Esu Inga Juliškienė, lengvosios atletikos rinktinės trenerė. Treniruoju Lenavičius, kurie siekia aukštumų ir kartu dar dirbu su mėgėjišku sportu. Tai turbūt žinote, ne? Su Vilniaus maratonu ir Kauno maratonu. Tai va, tai bandom mes ne tik pritraukti mūsų gerbiamus sportininkus, kurie važiuoja į gerti Lietuvą, bet ir norim, kad mūsų tėveliai, kurie atveda pas mūsų vaikučius, treniruotis į lengvąją atletiką, sužinosiu, kas tai yra lengvoji atletika ir kodėl jinai yra labai svarbi žmogui reikalinga. Tai vat jūs esate pareigoti taip pat papasakoti tai vaikam, arba mes treneriai tai turim daryti, aišku, bet treneriai dažniausiai neturi laiko paaiškinti vaikui, kodėl jis čia atėjo, dėl ko jis atėjo ir kas bus jam iš to, kokia bus jam iš to nauda ateityje. Tai šiandien dienos tema yra motyvacija, ne? Bėgimo motyvacija. Kodėl mes motyvuoti bėgti? Tai gal kas nors pasakys, kodėl jūs bėgiuoti? Kodėl jūs norite bėgti? Atsakykite man. Malonu. O buvo labai malonu iš pradžių, kai pradėjote bėgiuoti? Nemanau, kad buvo labai malonu. Prabėgdavot labai trumpai ir būdavo labai sunku ir galvodavot, arba fizinio pamoką kas nors prisimena. Ir būdavo tikrai nelabai malonu ir visi nekęsdavo fizinio mokytojo. Taip kaip per Garfieldą, žinote, multiką. Sako, ko labiausiai Garfieldo klausė, ko labiausiai nekenti pasaulyje, jis pasakė, fizinio mokytojo. Tai va, tai čia lygiai tas pats. O dabar jūs visi ateinat, norit ir motyvuoti, norit bėgti, norit dalyvauti renginiuose. Aišku, ta motyvacija yra pagrindinė, tai renginiai mano. Ar ne taip? Renginiai pirmiausiai greičiausiai. Noriu dalyvauti renginį, noriu pasiruošti, nenoriu bėgti paskutinis ir nenoriu blogai jaustis ir dėl to ateinu į treniruotis, kad pasiruoščiau kažkuriam tai renginį. Bet po kiek laiko pradžioje, tai jūs ateinat pasiruošti renginį, aišku. Bet po kiek laiko jūs automatiškai jau jaučiat iš to malonumą, va kaip sakė. Malonu. Bet tas malonumas ateina tik po kažkurio laiko. Ne iš karto tikrai. Kadangi su treniruotumu, su treniruočio procesu, išdėsiu tu teisingai, ateina ir tas malonumas, vadinamas gerasis adrenalinas, kad aš jau be to negaliu. Ar būna taip? Nepabėgam tris dienas, kas darosi. Plomkės. Taip, iš ką, blogai jaučiuosi. Atrodo ištinus, aš pavyzdžiui, kaip jaučiuosi, aš pasakysiu. Aš atrodo ištinus, priaugus 10 kg svorio, nors aišku, taip nėra, aš tikrųjų. Bet jeigu nepabėgioju, iš karto automatiškai aš jaučiuosi nelaimingas, aš jaučiuosi labai prastai, man bloga, man negera, man ima nervas. Aš noriu išbėgti pabėgioti, tai yra šitai. Jau kas bėgioja metus laiko, tikrai gali tai pasakyti. Ne? Negali tai pasakyti. Pabandykit nebėgti, ar bėgioti pasakyti. Taip, va šitai tai tada nesijaučia. Dabar pasakyk, Milda, pabėgioti, nebėgiotum kokias 5 dienas, šias darys. Tai va. Tai labai geras žodis, lomkės. Va, Monikai prasideda, kaip jūs sakėt, lomkės. Čia toks kaimiškas žodis, bet nieko, visi supranta, ne? Tai va, aš norėčiau, kad jūs kažkas tai man pasakytumėt, tai pavyzdžiui, kaip jaučiatės? Bėjo, po bėgimo. Na, po treniruotės, ateina į treniruotę, palankot kažkokį trys, nu mėnesį, užtenka mėnesio pamatyti. Sistemingai į savaitę 2-3 kartus ateinat, mėnesį palankot ir paskui kaip jaučiatės. Taip, atsiranda energijos. Toliau? Gera nuotaika. Gera nuotaika. Toliau? Šviežias. Taip, jūs paprakaituojat, ta pati pirtis. Dar plus funkcinis darbas. Jūs išsivalot kraują, išsivalot per prakaitą, viskas pasisdeguonis, patenka į kiekvieną jūsų lastelę, kadangi jūs kvepuojat bėgant, visa širdis dirba taip, kad aprūpina jūsų vastelės, visus raumenis, ką jūs turite, visus organus, deguonis. O deguonis yra pagrindinė mūsų kas? Mityba. Mūsų viso kūno mityba. Be deguonės mes išbūti galim kiek? Vaiko, gyventam. Rekordas, kiek? Taip. Be maisto? Kiek mes be maisto galim? Mėnesį, daugiau. Tikrai mums nieko neatsitiks. Tokit vandens išgyvensim ir ilgiau. Tai va, tai pagrindinė mūsų gyvenimo pagrindinis mūsų
mityba mūsų yra deguonis. Tai kas tą deguonį išnešioja, tai mūsų širdis. Na, mūsų motoras vadinamas, mūsų širdelė. Tai va ir mes turėtume ją labai tausoti ir saugoti, žiūrėti tą širdelę. Aš čia parašiau tokią programėlę, jūs turite kiekvienas tą lapelį, bet čia nėra parašyta pagrindinės formulės. Šiandien aš jau užrašysiu, nežinau, arba aš neparašiau, nežinau, bet iš tikrųjų tai čia treniruotumas ir treniruočių procesas pagal širdies susitraukimo dažnį. Kodėl dabar aš? Aš tik tai už tai žinokit, nes aš galiu paaiškinsiu paskui kodėl. Todėl, kad kiekvienas žmogus yra individualus. Ne? Pas tave muša taip širdelė, pas tave taip, pas tave taip. Mūsų ne, banda mūsų negali treniruotis. Atėjo 100 žmonių ir aš dabar sakau, jūs bėgat po 4 minutės 12 km. Visi 100 žmonių. Kas atsitiks? Bėgat 4 minutės kilometrą, 12 km ir šitai kvarot visi. Kiek atbėgti pas mane? Iš šitos bandos kiek pas mane atbėgtų po valandos? Aš manau ne vieną. Nu, du būtų kokius. Iš šimtų. Taip pat taip. Tai ir būtų labai baisi atranka. Taip anksčiau darydavo Sovietų Sąjungoj, šitoj rytų Vokietijoj taip darydavo. Kas atlaikė, tas gali ir rinktinė. Kas neatlaikė, lauk ir nereikalingas. Viskas. Tai pas mus dabar tie laikai pasibaigė, nebėra Sovietų Sąjungos, nebėra Rytų Vokietijos ir nebėra iš tų kitų šalių. Aišku, kitur ir taip treniruojasi, bet mes turim žiūrėti savo sveikatą. Tai yra svarbiausia. O ypatingai ištvermiai. O ištvermiai nuo ko prasideda dabar, pavyzdžiui. Tai yra, ištvermiai prasideda iš tikrųjų nuo 1,5 km. Va. Nuo 1500 metrų plus. Tada darosi 2 kilometrai. Matot? Plus 3. Tokios rungtys yra. Plus 5. Ir toliau važiuoja. Va, matot, jau ištvermė. Čia yra greičio ištvermė, maišyta greitis su ištvermė. Čia yra jau praktiškai ištvermė, greičio, plus jau. Ir kas toliau taip didėja. Tai įsivaizduok, pareiginys prasideda nuo šitos distancijos, ar ne? Taip, dažniausiai visur jūs dalyvauja, nu Monikos ir Milda tai žino, jos dalyvauja dar stadionuose, jos važiuoja už rinktinę, bet jūs, kur ateinat pas mane treniruotis, tai prasideda nuo to. Kilometras yra šeimų bėgimai, tai ten jau vaikučių tokia pagrindinė rungtis, kur gali kiekvienas prabėgti su vaikučiu, bet čia tik tai šiaip. O iš tikrųjų prasideda nuo 5 km. Tai va čia jau yra grinai ištvermė. Jo, prasideda ištvermė ir kas toliau, tai iš vis aš tyriu, ten jau dar baisiu. Ir jeigu mes nežiūrėsim širdies, mes savo širdies susitraukimo dažnį, vat kas yra labai svarbu. Tai mes galim labai gražiai prisidaryti savo problemą. Tai va, tai. Ir ta motyvacija labai greitai gali kristi į apačią. Aš išėjau, pavyzdžiui, pabėgiau. Nu, vat sugalvojau, eisiu pabėgiau. Dažniausiai būna pavasaris, gražu, ar ne taip? Pradeda žydėti gėlytės, pradeda paukščiukai čiulbėti, aš išbėgau į gatvę, nu ir dabar pabėgiosiu. O visą norų žiemą nieko nedariau, išbėgau, prabėgau 10 minučių, uždusau, šonas skaudas, spaudžia, parėjau namo, prisivalgiu ir daugiau nebėgiau. Nes aš daugiau nebenoriu. Užspaudė kepinius, užspaudė, nežinau kaip kvėpuot, o kol yra energijos, kol išbėgau. O iš tikrųjų tai turi būti taip. Jeigu jūs išbėgsit pagal širdies susitraukimo dažnį, ir pagal save pasiskaičiuosit pagal formulę, tai jūs tada labai gražiai galite nubėgti 30 minučių, kadangi jūsų širdelė ramiai leis, tai aišku, gal jūs bėgsit ir lėtai, bet jau čia va pasidėčia 5 km, jau jums reikia pasiskaičiuoti savo greitį. Kaip jūs galite bėgti? Išsidėstyti reikia visoje distancijoje. Jeigu jūs užbėgsit 1 km labai greitai, antrą dar pratemsit, trečią jau bus blogai, jau jausit kažką, jau kepinis skaudės, arba jau dus pradėsit. O 5 km paskutinius aš jums garantuoju, kad jūs vaikščiosite. Nes nebeleis niekas, nei kojos bėgti, nei iš šonai, nei iš vis niekas. Ir biopanės visko gali. Tai va, tai kad to nebūtų, reikėtų mums labai gražiai pasiskirstyti pagal pulsą. Pavyzdžiui, yra minimalus, vidutinis, aš pačiau parašiau, pasižiūrėkit, yra minimalus, vidutinis ir maksimalus pulsas. Ne? Tai minimalus pulsas yra 70% nuo jūsų maksimalaus, ne? O maksimalus pasiskaičiuoja va šitai, pavyzdžiui. 220, minus jūsų amžius ir gaunas jūs maksimalus pulsas. Maksimalus pulsas, kokį jūs galite iš vis užkelti fizinio krūvio metu. Supratot?
dabar gali kiekvienas pasiskaičiuoti savo pulsą, pavyzdžiui. Bet čia yra tokia formulė, kur bendra vadinama. Jeigu nori tiksliai pasiskaičiuoti savo maksimalų pulsą, tai reikėtų jau eiti į laboratoriją. Prabėgti su kaukė, ten tiksliai jums paskaičiuos laboratorijoje, kurie profesoriai arba... Čia tikrai yra akademija, galite susimokėti ir išsitirti savo tikrai visas tas laktatinės, iki laktatinės zoną, anaerobinės zonas ir savo maksimalą pulsą pamatysit. Mes dar darom, pavyzdžiui, nėra tų sąlygų, kad mes galėtume visi ateiti 300 ir išsimatuoti savo tą pulsą, čia į akademiją, tikrai to negalim padaryti. Tai mes darom tokią treniruotę ir bėgam į kalną. Pasiskaičiuojam, mes per 5 kartus maksimaliai išbėgam. Bent jau 100 metrų reikėtų kalno mažiausiai, o geriausia tai būtų 300 metrų kalnas. Per 300 metrų jau širdelė pradeda dirbti, dar ten palaikai užkyla. Ir tada mes matom, 5 kartus mes tai padarom, 5 kartus po 300 metrų. Bet ir užbėgam į kalną maksimaliai, pasižiūrim savo pusę, bet turim būtinai turėti pulsometrą. Kitaip mes nepaskaičiuosim. Kol mes dadėsim, kol pridėsim, pulsas jau kris ir mes nežinosim savo tikslos maksimalaus. Tai tą maksimalų paskui vidurkį iš 5 kartų išsivedam ir mes galim žinoti savo šiandien dienos būseną. O kodėl maksimalus yra svarbus? Todėl, kad mes paskui nuo maksimalaus kurso galime apsiskaičiuoti savo zonas. Tai minimali, vidutinė ir šita iki laktatinė, iki anaerobinė zona. Anaerobinė zona žinot, kas yra. Yra, kada kaupiasi laktatas, kada pradeda jau kauptis laktatas, kada jūs įlendat į raudoną zoną, aš jums truputėlį padalinsiu. Turiu tokių lapelių, čia neišku, ne jūsų pavardžių, kad jūs įsivaizduotumėte. Aš sekančią paskaitą atsinešiu savo magistrinį darbą, aš apie tai rašiu, šį kartą nespėjau atsiprašau labai daug darbų dažnų. Tai aš jums parodysiu, kaip, pavyzdžiui, sportuojančio širdelė dirba, o kaip dirba, nu, tik pradedančio žmogaus širdis. Bet čia va tik pradedantieji, tai jūs galėsit pasižiūrėti. Aš galiu padalinti. Jūs maždaug įsivaizduosit, kokios zonas yra pas jūs. Ta raudona zona yra jau anaerobinė, laktatinė, kada kaupiasi laktatas ir kada jūs ten ilgai negalite pabūti. Visiškai, jeigu jūs užkėlėt savo pulsą į raudoną zoną, jūs galite kažkiek tai laiko pabūti, bet jei pradės pulsą skristi, jau prisikaups raumeninę laktato, nepraeinamumas ir jūs sustosit. Viskai, kada krenta greitis ir galite pradėti vaikščioti. Tad pasidalinti šitą padarį. Čia maždaug įsivaizduosit, kaip jūs du širdis dirba. Aš čia braižiau, bet rodžiu. Taip pat ta motivacija, kad nedinktų, tai mums reikėtų va šitai pritreniruotis. Jeigu mes, ar supratot maždaug, kam tas maksimalus pulsas reikalingas? Supratot? Jeigu nesupratot, klauskite. Nes paskui aš jau aiškinsiu apie kitus pulsus. Tas maksimalus pasimokas... Kokios sąlygos ten yra daryti tarp tų uždegimų? Tokio atsistato, 5 minutės galiausiai. Per 5 minutės jau šiaip žmogų turėtų atsistatyti. Pastreniruotą žmogų per minutę jau atsistato. Bet atsistatyti turi iki minimalaus? Taip, iki minimalaus pulsą. Vidutinis dar jisai nelabai gerai, bet jeigu jūs norite maksimaliai išbėgti, tai jums reiškia, reikia maksimaliai ir atsistatyti. Pratat? Tik tada jūs išbėgsit maksimaliai. Jeigu jūs nubėgot ir iškart bėgat, tai jau čia kažką vystot, bet tikrai ne maksimalų pulsą. Nepasižiūrėsit savo maksimalaus pulsą. Tai dabar supratote, ne kam tas maksimalus reikia. Jeigu mes žinom savo maksimalų, reiškia, mes galim pasiskaičiuoti dar kitas dvi zonas. Mes turim dvi zonas. Minimalią, vidutinę ir maksimalią. Taip kaip pas žmogui yra 3 bakai energijos. Aš žinot, kad pas jūs yra 3 bakai energijos. Gamybos. Nežinot. Čia yra fiziologija. Milda galėtų papasakoti, gal daugiau būti. Tai pas žmogų bėgant, judant, nesvarbu, dviračių važiuojant, yra 3 energijos gamybos būdai. Tai pirmas, žinot, kas gliukogenas, jisai greičiausiai skyla. Gliukogeną galima, mes galim turėti iki valandos laiko, jeigu mes bėgam, pasiskaičiuojam savo iki laktatinį pulsą, mes jį galim turėti drąsiai valandą laiko. Jeigu mes gražiai, aišku, jį išsidėstysim distancijos metu, jeigu mes neišnaudosim to, glikogeno per 2 km, tai mes jį galim turėti valandą laiko. Įsivaizduoju, tai labai gerai. Pavyzdžiui, bėgu aš pusę maratono, aš išsidėliojau savo gražiai, o glikogenas labai gera gamyba, jinai labai greitai skyla, nu tai antre vandenį. Žinot, kas yra antre vandenį? Medus, ten glik bananai, dripsniai, avižinės, avižų, kurokų, jo, makaronai ir taip toliau. Tai va, šitą gamybą yra labai gera, ilgom distancijom ir jinai labai greitai į kraują pasiduoda, greitai gamina energiją ir mums labai lengva bėgti
nėra problemos su kvepavimu. Bet irgi yra priklauso, kokį mes pulsų bėgsim. Jeigu mes įlysim į tavo, į maksimalų pulsą, į tą raudoną zoną, kaip pas jūs lapelį yra, matot? Tai mes labai greitai ištašysim tą kibirėlį gliukogenų ir mes tada lysim į kitą energijos gamybos būdą. O kitas energijos gamybos būdas yra riebalas. Žinojate? Taip, po gliukogeno prasideda riebalas, bet įsivaizduokit, jūs turite dar bėgti iki valandos, kad jis pradėtų degti. Kai jūs bėga 30 minučių, jūs nepaliečiat riebalų. Niekaip. Netgi 40 minučių jūs nepaliečiat riebalų. Jūs dar dirbate iš gliukogeno. Tai va, riebalą nori deginti mergaitės, reikia sportuoti valandą laikus. Negalite išbėgti po 15 minučių. Tai, negalite išbėgti po sportuoti 15 minučių. Jūs tik tai pakeliat savo apetitą. O kada jūs bėgate jau valandą laiko, va, jau pradeda degti jūsų riebaliukas. Ir norint, kad jis pasijungtų, irgi tam tikras pulsas turi būti, ne? Tai va, kada širdis tam tikrų ritmų muša, matote, ant oranžinę zoną. Tai oranžinė zona jau pradeda degti riebalas. Jau ten dega. Bet žiūrėkit, va, yra, pavyzdžiui, viršus apačia, va, šitos zonas turi viršų apačią. Oranžinė, tai geltona? Taip, va, čia va, jūsų yra pagrindinė, kada jūs turite žaisti. Apačia oranžinės, viršus oranžinės, vidurys oranžinės ir bus visą laiką skirtingas pulsas. Tai va čia jūs galite labai gražiai sužaisti renginį ir treniruoti. Aišku, jūs turite viską padaryti treniruoti, jeigu norite, pavyzdžiui, bėga pusę maratono ar ten maratoną. Labai gražiai tos energijos pasijungtų jum bėgant, kad nejaustumėt sunkumų. Jūs turite tai padaryti treniruoti. Ir norint mums išsitreniruoti iki valandos arba virš valandos, mes negalim bėgti labai greitai, kadangi mes nepajėgsim tai padaryti. Mūsų širdis neleis. Jos netreniruotos, nestiprios. Širdis jinai raumuo didelis, jisai muša, jeigu jis pervars, tai jisai išbliukšta ir tada mūsų širdis, mūsų greitis krenta į apačią automatiškai, greičio nebėra, jeigu nebėra, kvepavimo nebėra ir mes sustojam. O jeigu mes dirbam tam tikros sezonuose, kokias pas mus iš tikrųjų yra, tai mes galim bėgti ir valandą, ir dvi, ir dvi su pusė, ir mums nieko nesidarys. Prasidės tik tai skausmai ir raumenyne, pėdose, kelėniuose ir taip toliau. Jei esat, kas čia bėgia maratoną iš čia sėdėčių? Nu va. Kas dar vienas tik tai maratonai? Pusmaratonai. Pusmaratonai esat bėgia. Nu jau pusę maratoną irgi jau paliečiat ir baltymą turbūt. Nes trečias gamybos būdas, atsiminkit, yra dar pas jūs baltymas. O kas yra baltymas, aš žinau? Raumenys. Taip, tai statybinė medžiaga, pagrindinė statybinė medžiaga, raumuo. Tai mėsa, varškė, ne? Viskas, žuvies dar irgi prie to prisideda, riebaliukas, viskas, kas yra su baltymu. Riešutai, tai yra mūsų statybinė medžiaga. Tai jūs dar aš pašnekėsiu apie tai, kad jūs turite žinoti, aš nežinau, ar bus dar paskaita apie mitybą, ar ne, aš irgi labai yra, viskas susiję, žinokit, ir mityba, ir pulsas, viskas yra labai susiję. Ir treniruočių metodika. Jeigu mes, pavyzdžiui, nedavėm po treniruotės, atidirbom valandą 30, parbėgom ir mes ten badaujam, tai mes viskas treniruotės neturim. Jūs gal ir gražiai atrodysit, bet energijos neturėsit. Jūs turite visada papildyti tai, ką išnaudojat. Visada. Riebalo nebūtina pildyti, nes jo pilnai užtenka pa žmogų, bet statybinė medžiaga, tai baltymą, gliukogeną būtinai reikia. Ir reikia žinoti, kada jį papildyti. Pavyzdžiui, po treniruotės iš karto, po 2 valandų po treniruotės, arba po ilgo bėgimo, ką valgyti, ką gerti, būtinai reikia žinoti. O jau vėliau, kada jūs tai padarit valandos ar 2 valandų laikotarpį, jau galite tada ir kažką, kas norit, pavyzdžiui. Organizmas kitą kartą sako, aš noriu to ir tu jūs turit kažkiek suvalgyti. Pasižiūrėkit, vaikai, jie nevalgysiu duonas, pasima dešrytę, pomidorą ar agurką ir valgo, nes jie žino, kad tai yra sveika iš tikrųjų. Ir aš niekada nesakydavau savo vaikam, ne, jūs turite privalo duoną valgyti su dešra. Čia nesąmonė, rūgimas. Paskui, kai aš skaičiau, kai aš supratau, kai aš pati sportavau labai rimtai, aš žinojau, kad tai yra sveika ir aš niekada nesakydavau valgyti duoną su dešra, pavyzdžiui. Ir dar užtepė sviestą. Rūgimas, būtent rodo, mes darom ir ten viskas rūksta. Ar reikėtų iš tikrųjų pomidorą su dešra, jeigu jūs norite tos donytės, tai donytės su pomidoru, bet jokių dešrų su pomidoru ir dešra. Rūksta viskas, žiūrėkit, nuo ko rūkštingumas pa žmonės, todėl mes netaip darom, netaip valgom iš tikrųjų. Tai dėl to. Ir po treniruotės arba treniruotės metu reikia žinot, ką, pavyzdžiui, naudoti irgi. Bėgant reikia žinot, ką reikia suvalgyti, bet per daug
Na, čia aš jau į mytybą nuklydau, bet tai yra susiję, aš negaliu to pasakyti. Kadangi ta energija yra viskas, ką mes suvalgom, įdėjom, įpylėm į baką mašinas degalų, pavyzdžiui, iš Statoilo aš gerai važiuoju iš kažkokio tai dėduko, kur ten atsivežu iš Baltarusijos, įpyliau, mano aš nesustuoju. Tai lygiai taip pat ir čia. Va. Jūs padarėt kažkokią treniruotę ir jūs žinot, turite žinot, kokią jūs treniruotę pasidarėt ir kokią energiją pirmiausiai reikia papildyti. Jeigu mes palėtėm baltymą, tai kas sakiau, gliukogenas pirmiausia, tai reikėtų valandos laikį atstatyti po treniruotės, pasimat bananą ir ateinat į treniruotę. Iš karto po treniruotės jūs suvalgot tą bananą. Jau jūs papildėt, ką pirmiausia reikia. Paskui antrą valandą, antros valandos laikė jūs turite statybinę medžiagą tvarkyti, būtinai. Nes jeigu jūs bėgiosit valandą 30, 2 valandas čia bus, kas maratonui ruošis, ar ne, tai jūsų statybinė medžiaga pradės nykti. O čia jau blogai, kodėl? Todėl, kad nyks jėga. O jeigu raumuo be jėgos viskas, mes nepakelsim kojyčių ir nežinosim, kodėl mes nepabėgim. O va dėl to nepabėgam, kad raumuo sunyko. Man tai buvo. Tai aš papildomai dar gerdau šitas, nes aš labai daug bėgiau. Aš bėgiau po 200 km į savaitę, tai jau tikrai daug. Ir man reikėjo jau naudoti netgi šitas maisto papildus, kad mano raumuo nenyktų. Nes buvo taip atsitikę, kad nyko raumuo ir aš nebeturėjau jėgos. Aš buvau labai graži, kuda, bet be jėgos. Tai va, kad šito nebūtume, nes pas jūs irgi gali taip atsitikti. Aišku, čia gal dar visi ruošęs tą maratoną, bet kadangi tema yra apie maratoną, tai man reikia taip pasakyti. Nes maratonas yra jau išbandymas, žinokit. Jau yra savo jėgų išbandymas, jau jūs einat per negaliu, visada tai bus. Nes maratonas yra labai ilga distancija, aš nesakau, kad labai jau, labai ilga, bet tai reikia žinoti, čia jau yra rimta. Kad nesugadint savo sveikatus, kad nepakenkt, turėtume žinoti. Aišku, čia turit atsiminti, tai, nu, bet jeigu lankysit pas mane, aš jau pastoju priminsiu, čia net problema yra. Tai va, tai dabar grįžtam prie to. Mes supratom, kad 220 atimam amžių ir gaunam maksimalų pusę. Čia yra bendra formulė, jūs tai patys galite pasiskaičiuoti. Plius minus 5 dūžiai gali skirtis, aš taip visą laiką dadedu. Arba plus, arba minus 5 dūžiai, bet greičiausiai būna plius 5 dūžiai. Nes bėgant į kalną mūsų irgi širdelė gali nesureaguoti ir mes galim nesuprasti, kodėl pas mus pulsas, pavyzdžiui, nepakyla. Arba kas bėga, jau į kalną yra bėgusi čia. Testą šitokį yra darį, ne? Kitą kartą užbėgi, jinai rodo mažai, po kokios kelių sekundžių jau pradeda kilti pulsas, juk taip yra pulsas. Tai va, tai tas ir yra, kad širdis kartais negavosi tokio krūvio, jinai gali sureaguoti keistai. Nekilti pulsas, o kada jau pradeda ramybės būsina, jau kai sustoja, tada pradeda jisai mušti. Pas treniruotus žmonės to nėra. Pas treniruotus jau kaip rodo, taip rodo. O pas netreniruotus visko gali atsitikti. Aš atsiprašau, išėti. Na tai va. Bet maksimalų mums būtinai reikia žinoti, kad mes sužinotume savo. O minimalų, žinot, kaip susižinoti? Ryte. Aišku, gali, jo, va, teisingai. Minimalų galima pasiskaičiuoti ryte, ramybės būsinai, kas turi pulsometrį su šitokia programa. Fitneso programa ten yra tokia. Polarai, laikrodžiai, turi tokią programą, jūs atsiugulat, paspaudžiat testą fitneso, jums paskaičiuoja su pipsi, jums apskaičiuoja šitą minimalų, kas parodo minimalų ir parodo jūsų deguonies sunaudojimą. Bet čia irgi tik tai bendras yra toksai. Jūs suvedat savo duomenis į tą laikrodį, bet jūs galite ir patys tai padaryti. Atsigulat, pasiskaičiavot prieš atsigulant, pagulėt minutę, 2-3, kol nusiramino širdelę, vėl paskaičiavot per 10. Per minutę geriausia skaičiuoti, kiek dūžių ir žinosit, kaip koks jūsų minimalus pulsas. O minimalus reikalingas tam, kad jūs, pavyzdžiui, čia bus kokia 180 maksimalus jūsų, ne? O minimalus bus, nu, paimkim, ten 70 ramybės būsenų dūžių. Tai kuo jisai žemesnis ir kuo aukštesnis maksimalus, tuo mums geriau. Nu, kodėl? Todėl, kad jūs turite labai didelį diapazoną greičio. Supratot, širdis ramybės būsenai, pavyzdžiui, pas vieną žmogų 70 ramybės būsenai, o pas kitą bus, pavyzdžiui, 110 ramybės būsenai. Tai kuris greičiau lygs? Žinoma. Todėl, kad jis pradeda judėti, jam širdis dar nekrūvis. Jis kyla, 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 o čia jau 110 atsistos, jau pas mane 150 už. Nu, pajudėsiu ir pakils širdelę, jau nes jau jinai gavo darbą ir iš karto taip ir bėgant, žinokit. Va, matot, pasižiūrėkit, čia pas kiekvieną buvo pulsai, va šitie.
dviejų kilometrų įjimo, o pasižiūrėk. Ir kaip kryvės, matot, kaip skirtingai. Pas vieną mėlynoj zonai, pas kitą oranžinį, pas kitą jau raudoną mušą. Todėl, kad skirtingi yra pulsiai, aš kaip įmaiškinau, jūs kiekvienas esat individualus. Vienas yra plaukęs vaikystėje, kitas yra bėgiojęs vaikystėje, trečias su dviračiu važinėjęs vaikystės, ketvirtas nieko nedaręs. Tai tas nedaręs turės labai aukštą žemą pulsą. Tai labai aukštą minimalų pulsą. Tai aiškiasi pasiširdis yra netreniruota, mažytė, subliuštus, jai labai sunku, mušti kraują. Supratot? Ir aišku, automatiškai jau dusulys. Jeigu mes keliam pulsą, automatiškai širdis nepajėgi išnešioti mums degonies ir viskas, mums prasideda dusulys, pradeda šonas spausti, mes nebegalim nei bėgti, nei. O kad pas ką yra žemas, pasportuojantį žmogų, treniruotą žmogų, kaip pavyzdžiui, olimpietį, nu, kuris važiuoja jau rimtas varžybas, tai ramybės būsenai, nenustepkit, tai yra net 40. Ir žemiau netgi, pas dviratininkus yra tiek žemas, kad jiems reikia atsikelti naktį ir padaryti atsispaudimą. Taip, nes yra labai dideli krūviai, jie važinėjo po 200, po 300 km į dieną dviratininkai, pavyzdžiui. Ir jie kardio tą treniruoja, pas jos nėra. Du sprinteriai daugiau daro į kalną, atkarpėlės, visokiose zonose būna. O tie, kurie važiuoja daug, po 100 km, ten po 200 km, jie važiuoja vienuotų tempų. Ir ta kardio dirba tik tai toj zonai, pažiūrėk. Pilka mėlyna tai yra ėjimo zonai, žinokit, čia vaikščio žmogus turėtų. O žalia oranžinė, tai dviratininkai kažta yra oranžinė papuolų. Jau reikia minti į oranžinę papuolų zoną. Tai va dėl to pas jos tas pulsas žemas yra labai. Pas bėgiką normalų pas mane irgi būdavo 40 ramybės būsenai. O maksimalus pas mane būdavo. Pas mane ramybės būsenai 40, o maksimalus pas mane būdavo, spėkit, koks. 190. Matot, kokį aš greičio diapazoną turėjau? Taip, pas mane iki laktato, aš galėjau bėgti ilgai ir mano kojas leido ir mane dusdavo iki 179. Va, maratonu aš tokiu tempu galėjau bėgti. Tai įsivaizduojate, nuo 40, aš pasikeliu beveik iki 180, pas mane ir tempas didelis, kadangi man leidžia bėgti, aš nedustu. Degonis pilnai aprūpintas yra, tai visas kūnas yra raumenis, gauna greitai degonies ir aš bėgu savo po 3.30 ir aš nieko nejaučiu. Po 3.30 visą maratoną. Netgi galia dar ir greičiau prabėgti kelis kilometrus. Va čia yra treniruotumas. O žemesnis pulsas, ko aukštesnis maksimalus, čia jau yra treniruotumas. Ir gamta. Nu, gamta čia gal, bet gali žmogus tai padaryti. Aišku, čia treniruotės duoda, jo. O aš nežinau, bet aš visada pasižiūrėdau, žinokit, visada sekdau. Aš prieš kiekvieną rimtą pasiruošimą, pavyzdžiui, 3 mėnesiai būna ciklas, 3 mėnesiai. Pasiruošimo ciklas man pagrindinis maratonas, pavyzdžiui, Frankfurto maratonį aš dažniausiai dalyvaudau, kadangi dar atstartuodau ir stadionuose, 5 km bėgiojau, 1,5 km. Tai pasikeldau greitį iš stadionio, man greitis labai reikalingas buvo, tam pačiam maratone labai greitį reikia bėgti, jeigu nori greitį prabėgti. Negalvokit, kad maratoną reikia lietai bėgti ir ten reikia jokio greičio. Pasižiūrėkit, kiek maratonai, kaip kokį tempą laiko. Iš 3 minučių bėga, įsivaizduot vyrai. Visą maratoną iš 3 minučių kilometrą bėga. Moteris bėga po 3.15. Tada po 3.15 km moteris bėga, 42 km. Tai koks treniruotumas turi būti? Aišku, aš jau čia šneku apie labai didelį, aukštą lygį. Bet Lietuvoje irgi moteris bėga 2.25 yra rekordas, 2.28-2.29 pastoji bėga. Tai irgi labai greitas tempas, jau čia bėga iš 2.30, iš 3.30 km. Tai aš visada pasižiūrėdau, 3 mėnesiai ciklas pasirengimo, tai kaip ir jumą dabar, pavyzdžiui, jūs norit bėgti Vilniaus maratone, ne? Tai yra kiek? 3 mėnesiai. 3 mėnesiai aš tikrai galiu pasiruošti, kad ir tam pačiam maratonui. Tik prieš tai dar reikėjo biškai pabėgiuoti, nuo pavasario ateiti čia ir tikrai pasiruoštumės. Bet jeigu visiškai nebėgiuoju, tai reiškiasi, kad dar maratoną nesiūlyčiau ir pusytė, neaišku. Nu, pusę galima. Nieko čia tokio, jeigu padirbsim su širdies sustraukimo dažnio, tikrai galima. Paruošti kojas galima greitai ir nieko nėra problemų. Pas mus treniruotai daro. Ruošiamos kojas, ruošiamos rankos, ruošiamas presas, ruošiama nugara. Kas lanko, tai žino, jo? Taip, ne tik tai bėgiojama. Čia labai geras posakys. Maratonas ne tik bėgimas, iš tikrųjų. Taip? Tai va, visada aš pasitikrinau 3 mėnesiai prieš pasirengimą,
aš einu į laboratoriją, prabėgu su kaukė, aš žinau savo zonas, viena, dvi, trys, kokiu čia pulsu aš turiu bėgti, kokiu čia pulsu aš turiu bėgti. Ir aš treniruotės pasiskirsiu tuose trijose zonose. Aš aišku bėgdavau į dieną du kartus, jau to nereikia, bet pagrindiniai darbai pas mane būdavo trys kartai į savaitę, trys, keturi kartai į savaitę. Pagrindiniai darbai, tai ką aš darau, pavyzdžiui, tam darbui, kokią aš bėgsiu. Maratoną bėgsiu, tai aš maratoną ir pasiskaičiuoju šitose zonose 3-4 kartus, ką aš darau. Kai jūs ateina tik tai 2-3 kartus į savaitę, tai jums irgi reikėtų žinokit. Pavyzdžiui, pagrindinis darbas turi būti tada, kada jūs bėgat, pavyzdžiui, renginį. Tai savaitgalis, ar ne būna dažniausiai, sekmadienis arba šeštadienis. Tai žinokit, kad jūs, pavyzdžiui, bėgsit renginį 21 km, ane? Arba ten maratoną 42 km, tai kiek laiko užtruks? Užtruks šiandien apie 2 valandas, gal biškį mažiau. Maratoną gali bėgti ir 4 valandas ir mažiau, o kiek priklauso jūs pajėgus esat. Tai jūs turi žinot, kad jūs savaitgalį turi bent priartėti prie šitų laikų. Va, prie tų 2 valandų, prie tų 4 valandų yra ne taip paprasta, ne? Stoti ir prabėgti tas 2 valandas. Tai va, aš ir jums sakau, bus labai paprasta ir lengva, jeigu jūs žiūrėsite pulsą. O jeigu jūs žiūrėsite tik į laikrodį, nu man dabar čia reikia, vat išeina pabėgiot, aš noriu, arba ten būna parašyta, pavyzdžiui, kodėl aš niekada nerašau laikų, arba kokiu laiku bėgti, pavyzdžiui. Kaip aš galiu pasakyti, aš nežinau, pavyzdžiui, žmonės klausia, kokiu man dabar čia laiku prabėgti, kaip man reikia treniruotis, kaip, pavyzdžiui, po kiek man bėgti tokias atkarpas, po kiek bėgti tokias atkarpas, aš tik ko aš nežinau. Kaip aš galiu žinoti, jeigu aš nežinau, kaip jūsų širdis dirba? Kaip aš galiu pasakyti, po kiek bėgti žmogui, jeigu aš nežinau, kaip jo raumenis dirba? Aš turiu matyti tą žmogą, arba aš turiu žinoti, kaip jis atrodo. Iš vis neaišku, ar jūs bėgioja, ar nebėgioja. Tai aš dabar, jeigu parašysiu planą, kad jūs, pavyzdžiui, pirmąjį, trečiąjį, ketvirtąjį bėgit po 4 minutės kilometrą ir taip darykit 10 kartų, tai kiek čia iš jūsų padarytų tokią treniruotę? Ir darytumėt, aišku, paskaitytumėt, labai daug internete pridėtų tokių dalykų, pilna. Ir visi planai pagal laiką. Tai ką aš čia treniruoju? Ne save, o laikrodį. Nu, ar aš netiesi? Laikrodį treniruoju. Paskaičiu, aha, va šitas vadarė, čia tai prabėgo ir darė jis tik po 4 minutės 10 kartų po kilometrą. Nu ir atsistoju, padariu tą 10 kartų po kilometrą ir po savaitės aš nieko nebenoriu. Išeiti į tą skėdus nežiūrėti nebenoriu. Tai aišku, ir aš dabar atsistočiau po 4 minutės 10 kartų, prabėgčiau, tai tikrai, žinau, mėnesį laiko nieko nenorėčiau. O ne taip turėtumėt treniruotis, iš tikrųjų, niekada nežiūrėkit ten, kur parašyti laikai. Nes čia ne save treniruojat, o laikrodį. Laikrodį galima pasižiūrėti, bet ar jūs pajėgus tai padaryti, pirmiausia, reikia pagalvoti. Va čia yra tas. Nes jūs kiekvienas individualus ir šiandien, pavyzdžiui, viena mergaitė atėjo tik šiandien, o kita jau metus laiko bėgioja. Ir pasižiūrėt pagal jo širdies dūžius, jeigu aš matau, kad vasia, atsistojus, pavyzdžiui, stovim, pulsams muša, ten 55-60, aš jau žinau, kad jinai gali drąsiai bėgti. Aš žinau, kad jinai pradės bėgti ir pasia pakils iki 150, ir pasia pulsiukas muš ramiai, ir jinai galės bėgti ir valandą, ir pusantros tokių pulsų. Bet jeigu aš matau, kad pas žmogus stovim per 100, kur mes bėgsim? Kas darysis, kai mes pradėsim bėgti? Širdis mūsų 180, jeigu mes daugiau, kai mes pradėsim bėgti. Įsivaizduokit, jau mes automatiškai lendam į raudoną zoną, lengvą krosą bėgam. Tai kiek mes taip nubėgsim, prabėgsim 3 km ir sustosim. O tai kokia čia treniruotė tada? Tada geriau pasivaikščiot su tokiu pulsu, žinokit. Ir vaikščiodavom, aš pernai turėjau, ne pernai užpernai, turėjau pasiskolinus apie 20 pulsometrų, uždėdavau ir eidavo žmonės. Ir labai gerai jaudavosi. Porą savaičių pasivaikščiau, kada širdies gauna tokį darbą, kokią jai reikia, masažinį darbą, kada susitvarko kardio žalioji zonai ir oranžiniai pavaikščiau. Kitas eina, pasižiūrėkit, jau pasi 150 mušo žalioji zonai, tai įsivaizduojate, jau darbas vyksta. Negautai yra, žinokit, atsiradęs šiaurietiškas ėjimas. Ir aš labai už tą šiaurietišką ėjimą. Ir netgi rekomenduočiau tiem, kurie pradeda iš vis, pas kurios yra aukštas pulsas, pavaikščiokit. Nes tai nėra blogai, ne visi gali bėgti iš karto. Bet ateidavo pas mane moteriškės, su aukštu pulsu, aš jums liepiau vaikščioti, iš karto labai jos mykė, nenorėjo, aišku, kaip mes čia dabar vaikščiosim, mes norim bėgti.
ir taip toliau. Pavaikščiojo jos porą savaičių ir pradėjo bėgti. Jau tada jos eidamos nebepakeldavo šito savo pulso, kokį iš tikrųjų turėjo, kokį turėjo prieš atėjusios. Pasivaikščiojo porą savaičių, širdelė susitvarkė, labai greitai kardio galima sutvarkyti. Tik reikia kantrybės turėti. Pasivaikščiojo, tada sako, mes jau nepakeliam einant, tada jau sakau, bėkit, kam jau vaikščiojo. Va, tai tas ir yra, kad gali išlikti pulsas tas pats, bet greitis didėt. Supratot? Vat aš sutvarkiau savo širdies ritmą, širdies gražiai padirbo, jinai susitvarkė, atsigavo, atsipalaidavo, jinai gali tada mušti mano ramiai, o aš jau galiu bėgti, nes man jau širdis leidžia. Suprantat? Ar suprantat, ką pasakau? Tai va. Tai labai viskas paprasta, tik tai reikia žiūrėti, čia nėra sudėtinga, gal kai tėvo Jėzų, kaip čia dabar, kaip aš dabar tą pulsą pasižiūrėsiu, iš vis kaip aš dabar bėgsiu, pagal tą širdį ir taip toliau. Laiko man reikia laiko, nu tada laikrodį užsidėjai ir pirmyn, nereikia nei to širdies, nieko. Nežiūrėk ir tada mes čia visi sakytume, ne, noriu aš bėgiot, nesąmonę kažkokią. O kodėl aš važiavau į olimpiadas, kaip jau man atrodo? Aš tikrai nežiūrėjau laiką. Aš kitą kartą pasiimsiu, aš turiu visą va šitą va darbą, aš va taip dirbau. Va, ši čia mano darbas. Čia, šitaip dirbau ir aš turiu visą medžiagą, aš parašiau magistrinį su tą medžiagą. Ir va čia va gyniausi tarp kitko. Tada dar buvo naujiena, labai didelė, nes aš tą pulsometrą atsivežiau iš užsienio. Aš praktiškai pradininkė šito dalyko Lietuvoje. Būdavo dar ten orientacininkai užsidėdavo, nu tokie va žmonės, kurie galvoja apie tai, nes jiems ilgas distancijas reikia baigiot. Būdavo, atsimenu, Ambarazas, va, jeigu kas pažįstų. Tai jisai va dar tos pulsometrus turėjo, bet bėgikio, tai aš vienintelė jaučiu Lietuvoje, kuri turėjo pulsometrą. Ir aš kokie 20 metų su juo dirbau, ir aš nuvažiavau į Sidnėjų su šito darbu, taip dirbdama. Aš galiu pasiekti, reiškia, sustaupyti savo širdį, gražiai treniruotis ir plus dar mano rezultatai gerėjusi, dar kaip gerai. Aš negadinu savo sveikatos, negadinu savo sanarių ir plus dar mano rezultatai labai geri. Aš turiu tris vaikus, ar žinot, kad aš turiu tris vaikus? Taip, mano dideli vaikučiai, kad aš bėgiojau, važiavau į Sidnėjų ir į Sidnėjų, kai važiavau, tai mano vaikam buvo mažai 5 metukai, o didiesiam buvo po 10. Tai va, tai mažiukai vaikai buvo ir aš galvoju apie juos, nes man labai rūpėjo jie. Ir aš turėjau surasti šitokį dalyką, aš labai norėjau nuvažiuoti tą Sidnėjų, siaubingai buvau nusibrėžus tikslą, su vaikais ir nėra taip paprasta, patikėkit, nes juos reikia ir prižiūrėti ir išvirti valgyti ir taip toliau. Aš jokios auklės ten turėjau, padėdavo ošvinę, bet kada galėdavo, tada padėdavo ir nedirbdavo. Tai buvo ne taip paprasta, reikėdavo man pasidaryti 2 treniruotės, plus dar vaikai. Namuose apsitvarkyti, nu, bet ir tikrai ir turėjau atrasti tokį būdą, kad galėčiau aš ir močiutę iš darbą pamatyti savo naukus, kad nesugadinti savo širdies ir kad savo sveikatą išlaikyti ir dar vis išvažiuoti šitą olimpiadą. Ir man pavyko. Ir aš labai džiaugiuosi, dėl to aš jums labai tai rekomenduoju, nes aš pati ant to esu labai išbandžius daug ir ant savo auklėtumų. Vat atvažiavo pas mane Milda su Monika iš jo namos, jo, atvažiavo, jos buvo Lietuvos šempionė savo amžiaus ir aš jau uždėjau pulsometrus, jos gyvenime nėra buvo matę to, taip, sakė, kas čia dabar, vat ir aš žiūriu jos, atsistojus, pas jas muša 150, jis dar stovi žmogus, Lietuvos šempionas ir muša bazės 150, aš už galvos pasijėjau, sakau, ką man dabar su jom daryti. Ir aš sakau, viskas vaikšto. Atsimenu, kaip buvo? Nu, kad ten drepsėjom. Taip, labai, kaip mes čia bėgsim, taip lietai, čia nesąmonė, čia loj, kaip mes čia dabar darysim. Sakau, bėgam lietai. Kaip rodo pulsas, taip ir bėgam. Atsimenu, 2 savaitės ar 3 ir tada pradėjom, kaip reikėjo, taip ir bėgam. Va tik tiek tai reikia kantrybės. Susitvarkom kardį ir tada pradeda veikti taip viskas, kaip turi veikti. Nes pas žmogui yra labai graži tokia grandinė, o šiai tokia aplinkui važiuoja. Tai čia širdis muša, čia ta, čia nešioja krauja visus ir galūnės ir turi visur viskas praeiti. Jeigu kažkur tik tai įstrigo, viskas, mums blogai. Prasideda tada, mes pliešiam, nes mūsų dvigalviai, keturgalviai labai stiprus, sėdmens raumuo labai stiprus, atsistojau pliešiu,
O kažkas negali, širdis, pavyzdžiui, negali mušti pagal jūsų dvigalvių, keturgalvių darbą. Jis negali, nes jūsų, aišku, dvigalvių, keturgalvių, tai stiprus raumenys, ar ne taip? Stipriausiai yra, tie didieji raumenys yra stipriausiai. O širdelė maža netreniruota, tai būtinai bėgime reikia viską sutvarkyti. Ir raumenys tvarkyti, ir pėdas, ir sauskyslės, ir šitai, o širdis tai svarbiausiai yra. Nes jinai pagrindinis motonas. Jeigu jinai sugės, tai mes nieko nepaturėsim. Tai va, su sesutėm lygiai tas pats buvo variantas. Kadangi trenerė apie tai nežinojo ir visiškai nežiūrėjo į pulsą, ir jos bėgiojo, nu kaip bėgiodavo, tai ką liepdavo, tai ir darydavo. Laikrodį treniruodavo. Maksimaliai bėgdavo. Va, visada raudonoj zonoj. Tai įsivaizduokit. Nu tai va, tai jos kaip atvažiavo, dabar ką, pulselis gražus, ar ne, kiek minimalus pas jūs atsistojus dabar? 50, sakau, jau treniruotas žmogus, o maksimalų užkelia tik 180. Dar daugiau. Nu, matot kaip gražu. Jau reiškia, pas jas greičio diapazonas didelis, geras, labai greitai širdis atsistato po krūvio, kadangi jinai turi didelį diapazoną ir jos gali jau darbingumą savo kelti kaip tik nori. Tai taip mes susitvarkom treniruotės, pasižiūrim, kokią distanciją ruošiamės. Ir viskas, ir mes gražiai labai, čia treneriai yra labai viskas paprasta, tik mūsų treneriai Lietuvoje bijo tų naujovių, bijo, oi, tai kaip čia, o kaip aš prabėgsiu ten tą pusantro kilometro per 3 minutės tam, pavyzdžiui, jeigu aš čia į tą pulsą žiūrėsiu, nu visi nori treniruotos laikrodžius, o nežiūri savęs. O aš gyvas pavyzdys, aš sakau, aš, mano rekordas 5 kilometrų, žinot, kad Lietuvos rekordas priklauso man dar iki šiandien. Nuo 2000 metrų priklauso man. Ir aš nežinau, kas priekties. Mano dukra nežinau, ką taip padaryti. Tai va. 15.28 laikas, 5 kilometrų. Tai tikrai yra greitai. Tikrai yra greitai. Tai yra kilometras ar 3-3. 5 kilometrus. Tai bėgo. Ir tikrai aš ruošiausi pagal tai. Čia yra įrodymas. Aš turiu visą susidėjusį kompiuterį, visą savo. Ir mano maratono laikas 2.31. Irgi ruošiausi pagauti. Ir mano 10 km laikas yra 32 minutės. Tai irgi labai greitai, mano atrodo. O tai per varžybas irgi neužkyla aukščiau? Nu va, labai gerai, paklausot apie varžybas. Tai va, tai jeigu jūs, aš kaip sakiau, va, jūs turite susižinoti savo tas zonas, vadinamas minimalus, vidutinis ir iki laktatinis, nes laktatinis mums reikalingas kam? Tam, kad tik tai mes galėtume užfinišuoti. Tai paskutinį kilometrą, pavyzdžiui, arba paskutinius 2 km distancijos. Galite jau jūs lysti į tą raudoną zoną, jūs tikrai nepakenksit. Galite bėgti, kaupti tą laktatą, nes jūs dar bėgsit kai to finišo. Ir jūs visai gerai jausitės, kai visi jau ten eina, jūs visus ir lenkit. O ne laiškot su jais kartu susikabinę rankytę. Na taip. Taip, malonu. Kas čia bėgo, man atrodo, nėra iš mūsų, tas, kas čia maratoną Kauno bėgo. Tai pasakė, sako, nu taip malonu, bėgo, o visus lenkiu. O todėl, kad ant vadžių pradžioj, va taip gražiai, palaukiam, visi pavargo ir aš tada pasileidžiu. O tada ir malonu. Suprantat, kodėl? Bet pakilo tas pulsas, aišku, kad jis pakilo. Kadangi su laiku mes bėgom, taupom tą širdelę, nes jinai vargsta. Ilgas darbas. 5 km jau čia bėgom mes 30 minučių irgi darbas. Paskui bėgom mes 10 km, tai iki valandos būna, nu jūs bėgot, ne, kas greičiau, tai greičiau. Bet irgi taip pat, žinokit, jeigu žmogus bėga greitai, jis irgi pavarksta. Nes jis bėga maksimaliai, nu, savo tempą laiko. O jūs irgi, jums čia atrodo valanda lėtai, bet iš tikrųjų tai jūsų darbas yra, nu, daug. Jeigu jūs treniruotėje bėgate virš valandos, o per varžybas bėgate į valandą arba iš valandos, jau irgi greitai. Tai čia kiekvienas pagal savo tempą turi žiūrėti. Tai va, tai bėgant kuo ilgesnė distancija, širdelė vis pavargsta. Ir aišku, automatiškai arba širdis, arba pulsas sukils, arba jis skris ir greitis skris. Čia nuo treniruotumo priklauso. Jeigu treniruota širdis, jinai gali dar pakelti pulsą ir automatiškai dar palaikyti greitį. Jeigu jinai netreniruota, pulsas skris ir greitis skris. Visada taip yra. Nes jinai pavargsta. Nuovargis, netreniruota. Jinai raumopo nuvargo ir viskas nebeišnešioja kraujo ir jūs nebegalite bėgti, kadangi nebegauna deguonies tik kiek reikia. Viskas vargsta, raumenis vargsta, pėdas, nu viskas, kas pa žmogui yra, bėgant įsijungia. Nu taip, mes ir smegenis net pajungiame. Kas čia ką norėjo dar paklausti?
Apie procentus, bet aš pamačiau, kad skraitėse tarsi ir yra tų zonų procentai. Taip, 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 čia, bet atsakau, pagrindinės formulės nėra, kaip apsiskaičiuoti, tai pasakysiu. Jis netraukia atminimo būdų. Jo, tai dabar va, žiūrėk. Tai dabar kaip mes tą amžių pasiskaičiuojam maksimalų, ne? Pasiskaičiavom savo maksimalų pagal 220 šitą formulę. Maksimalus, dabar paskaičiuosim minimalų kursą. Va, minimalus šitai turėtų pasiskaičiuoti. Tai jūsų maksimalus pulsas, aš užrašysiu tik maksimalus. Jūsų maksimalus pulsas atimti reikia 570 ir formuliai turit jūs padauginti savo maksimalų, tai čia maksimalus, savo maksimalų. Dauginam iš 0,7. Tai pirmiausia, jūs padarot šitą, o po to atimot. Pratot? Pirmiausia, jūs minimalus? Taip. Bandykit paskaičiuoti. Mane telefonas tai leidžia daryti iš karto. Aš ir darau be jokius gliausių pas mane telefonas leidžia. Kad dažniausiai dabar tie telefonai man dirbt, tai jie atskiros programas skaičiuoti. Ne? Atskiros teiskliausiuose reikia daryti. Pabandykit paskaičiuoti. Pirmiausia, padauginat savo maksimalų iš 0,7 ir tada tą skaičių atimat, čia galime rašyti maksimalų, atimti reikia. 70. Maksimalų padauginti, savo maksimalų pulsą padauginat iš 0,7 ir gautą skaičių atimat 70. Pabandykit, ką gautas. 70? Jo. Tada 70 į kitą pusę reikėtų. Nu ką, tai taip, kad tai aiškiau visiems būtų. Tai kas jis kliausiuose padaro? Jau, minus 70. Skaičiau? Kiek galvotis? Sakyk. Nu. Gerai. Čia toks turėtų būti ramybės būsenų gautas? Nu čia minimalus pusės. Toliau? 60. Kaip? 60. O aš tavo paskaičiu. Mane 60. Jūs iš maksimalaus? Kiek gauti? 56 atsivokų. Aš galiu. Turėtų būti teoriškai, praktiškai gali skirti, ne? Taip, plus 5 dūžiai gali būti. Atsiminkit visą laiką, mes čia, kada yra jūsų nepadaryta laboratorijai viskas, tai gali būti plus 5 dūžiai. Tikrai, dasideda, visada aš dedu jų. Taip, dabar taip pat, pabandykit šitą. O jeigu jūs pabandytumėt šitą, man tai kažkur, tai čia nėra. Bet šitą formulę čia reiškia nesportuojantiems, ne? Nu kaip, o jeigu tai paskaičiuotumėt, maksimalu, o jeigu šitai paskaičiuotumėt, pabandyk. Paskaičiuokit, aš šitai pagausiu. Tai iš maksimalu. Iš maksimalu, sakysiu. Taip pat susiprašau. Pabandykit taip pat. Ką gausit šitai? Čia fiksuotas. Šitą padarykit pirmiausia, paskui šitai. Ir savo maksimalą atinkit šitą skaičių, kurį gausiu šiuo darbu. 131. Nu. Tai čia tai yra mašinė. Tai jūs ten buvo, jūsų visiškai ramybės būsenai pasiskaičiavo. O
O čia jau yra jūsų minimalus bėgimo pulsas. Minimalus bėgimo pulsas. Taip, minimalus bėgimo pulsas. Kuo įdomu. Jau čia bėgsit ir bėgsit, bet kuitės pavarks labai. Minimalus, aš pasakysiu, kam jis reikalingas. Minimalus bėgimo, čia bėgimo pulsas. Čia bus bėgimo pulsas. Minimalus bėgimo pulsas. Taip, minimalus, minimalus bėgimo pulsas. Dabar paskaičiuokim vidutinį savo, vidutinį bėgimo pulsą. Tai bus lygiai taip pat savo maksimalų. 50, gal ne už to, kad nevis 5. Čia irgi bėgimo pulsas. Jūsų bus žalia zona, žalia oranžinė. Žalia viršus, vidurys ir viršus žalios ir dar jau oranžinė galite būti. Na šito. Čia vidutinis jūsų pulsas. Pasakysiu paskui, kam tie pulsai reikalingi. Iš kiek ten dar? Jo. Dabar paskaičiuokim savo maksimalų laktatinį pulsą. Iki laktatinį iš tikrųjų. Supratat, kas yra? Anaerobinė iki anaerobinė zona. Tada mes galim bėgti ganėtinai greitai, važybiniu tempu ir nekaupiam laktatų, kada mums leis širdis dirbti gražiai ir ilgai. Galėsit bėgti, pavyzdžiui, maratoną tokiu pulsu ir jums neskau nei kojų trauks, nei visa gamyba vyks labai gražiai. Ir jūs kuo puikiausiai šitą dar bėgsit iki to galo ir sakysit, dar noriu bėgti su sportu. Šitą garantuoju, 100%. Bet kokį procentą kilometražą galima bėgti? Kokį procentą? Ta prasme, iki ko, nu gal aš, pavyzdžiui, noriu po 2 kilometrai, žiūri savo pulsą, taikį laktatę, pradėjau aš šios pusantro. Ne, tai tada jau, jeigu liko 2 kilometrai, jūs galite vystyti tą laktatinę. Bet trauksiu tikrai dar pasikelsit savo gyvenimą. Bet kaip eigoji, ta prasme, realiai visą distanciją reikėtų laikyti tą vidutinį pulsą. Taip, bet dabar pasakysiu jūsų zonas. Jums reikėtų laikyti dar komforto zoną. Tai buvo maksimalus laktatės, pasiskaičiuokite dabar tą maksimalus vėl pulsas. Čia 30, daugumai, 18, 20. O irgi bėgimo pulsas. O šitas formulės reikėjo surašyti. Viskas, aišku. Tarai, pasiskaičiuokit šitą. Čia jūsų yra pagrindinis pulsas, kuris reikalingas yra bėgant. Ir šitas. Šitas irgi dar. Šitą reikėtų pradžioj, paskui papasakyti. Va šito slenkščio jūs neturėtumėt viršins. Ne, pasiskaičiuojat savo pulsiuką. Čia. Ir jeigu jūs viršysit šitą, va tavo pulsą, kokį jūs pasiskaičiavo, jau pradės jums kauptis laktatas. Taip, kilometras, 2-3 ir pajusit sunkumą, dusulį ir nebegalėsit greitai bėgti. Tai jeigu jūs nelysit virš šito pulso, jūs kuo puikiausiai galite bėgti kad ir 100 km. Tik reikia pasiruošti raumenis ir pirnyti. Bet čia nereisėt, nes iš esmės kaip formuliai amžiaus galite. Taip, tai kiekvienas pasiskaičiuot būtų save. Aš ir sakau, jūs kiekvienas turi save žiūrėti, ne kolegai, ne draugai ir ne banda kažko. Nes dažnai būna, pavyzdžiui, bandų, tokių grupinis prasibėgimas ir visi bėga kartu. Nu, jeigu vienas vietys užtenks tą grupę, nu ir koks ten grupinis prasibėgimas tada? Vienam buvo geras tas bėgimo tempas arba pulsas, o kitam jau mirtis. Ir tam jau buvo varžybos. Tai, netreniruoti varžybos. O tas, kuris žiūrėjo į pulsą, tam jau gal reikia ir lėčiau prabėgti. Aš niekada taip nesakau, kad bėgit visi kartu, kiekvienas žiūri savo širdies dūžius, viskas. Prabėgat man, kiekvienas prabėgia 30 minučių arba ten valandą, bet kiekvienas žiūrit į savo laiką, į savo širdies ritmą. Tai va. Tai dabar pasiskaičiau, pasakykit, man kokie pas jūs pulsai. Bet man apie šitas formas, tarkim pagal amžių, yra 38 metai, tai visų vienodi pulsai. Taip, čia va, plus 5 dūžiai, sakau, čia tada prasideda kas? Raumens jėga, ane? Pėdus, kokias, ant kiek pėdus visus stiprios, rumo koks stiprus, ant kiek yra degonies įsisavinimas didesnis, ane, kaip pas vieną didesnis, pas kitą mažesnis, čia tokie niuansai prasideda tada. Bet šiaip, jeigu 38 metai pas kitą žmogų, bet tas moteris dar plus didesnis, plus 5 dūžiai atsiminkit. Tas moteris turi širdelės truputėlis ir nesnes. Aišku, treniruota širdis, kaip pas mane arba pas mielą, tai jau vyrus lenkia. Bet jeigu mes žiūrim bendrą tą formulę, jūs, kadangi mėgėjiškai sportuojat,
tai turėtų būti pas moteris visą laiką pusės didesnis nei pas vyrus, 5 dūžiais, 3-5 dūžiais didesnis jis yra. Visada atsiminti. Tai čia yra visą laiką šitai. Tai moteris gali dar savo dasidėti, pavyzdžiui. Tai pasiskaičiau, pasakykit vyrai, kokią pusę pasiūrėjau? 1,7,1. Nu, 1,7,1, reikia, iki 171 aš galiu bėgti, kad ir maratoną, kad ir 42 km, bet jeigu aš įlysiu 1,75 ir taip laikysiu, aš nedabėgsiu šitą maratoną, aš jau maratoną. Tada prasidės vaikščiojimai ir taip toliau. Nes jau nebe funkcijų, pradės koptis laktatas. Tai čia tikrai yra šis. Tik dažnai, vat, jūs turite tai dabar. Išbėgo aš, pavyzdžiui, tą 21 km, kad ir 5 km čia lygiai tas pats. Lygiai tas pats turi būti. Tai pat tas vidutinis pulsas, ar ne? Pasakykit, kas nors, kada vidutinis toks buvo. 1,6,4. 1,6,4. Ir laktatinis? 180. Nu va, mes dabar turim žiūrėti. Šitos pulsus turim. 164 ir 180, ne? Pas mane yra iki laktatinis, aš iki 180 galiu bėgti nekoptas laktatą. Man bus lengva, kojas lengvas, kaip pat galiu bėgu. Ir turi 164, kada komforto zona yra. Labai tau malonu iš vis, labai malonis mano šita žmogų yra. Nes vidutinis pulsas muša, jūs turite viduriuką, minimalų, vidutinį, maksimalų, dar jūs nelenat į laktatą, jam taip malonu. Šitaip jūs turėtumėt bėgti prosiukus, pakaitinius ir taip toliau. Tempinius bėgimus, va šitokių pulsų dar galima dasidėti plus 5 dūžius. Tai va dabar čia, iki 180, jeigu aš nekelsiu, aš turiu komforto zoną. Tai 165 plus 170. Plius 175, plius 180, 10 km, jeigu aš tai prabėgsiu, aš čia dar turėsiu jėgų, nežinau kiek. Pa jūs taip turite išsidėlioti savo pulsus. Čia bėgam, pavyzdžiui, jeigu aš bėgu 10 km, tai aš galiu tos pulsus biškai padidinti. Nes tik 10 bėgų, galiu daryti 2, pavyzdžiui, arba 3 km. Ne? 3 km aš prabėgau taip, 3 taip. Tris taip, o paskutinius varau, kad ir ten, va, koks maksimalus, kad ir 190. Jau širtis, jinai bus nepavargus, galima drąsiai tą laktatą. Tai nesigauna natūraliai, nes tu greitai tą patį laikai, tik labiau pavargsti ir tas pulsas labiau pakyla savaime, čia per kyla įsibėga. Nu, čia gali suklysti labai greitai. Labai greit gali suklysti, ypatingai ilgose distancijose. 5 km jūs dar bėgsit, nu bus ten porą kilometrų sunku, tai jūs net nepajausit. Bet jau to 10 km jau prasideda žaidimai. Tai jeigu mes bėgam, pavyzdžiui, maratoną, tai čia 1, 2, 3, 4, 40 km mes galim šitaip išsidėlioti, pulsiukus. Aš bėgu 10 km 165, galiu dar įsidėti plus 5 dūžius ar 3 dūžius, nesvarbu. Reikia dar, nu, žinot, ką daryti bėgant. Bėgant reikia dar jau savo žingsnį. Pavyzdžiui, aš bėgu, man 165. Nu kažkas ne taip, man, jeigu aš padedu patogiau, pulsas vienu dūžiu, pavyzdžiui, didesnis. Nu ir bėgit jūs to vienu dūžiu didesniu. Svarbu rasti komforto zoną. Jeigu jums malonu to žingsniuku bėgti, tai bėgit, žiūrėkit, kad tik tai nelystumėt į čia. Va. Ir jūs kuo daugiau taupysit savo tą kibirėlį, vadinamą gliukogeno, kaip sakiau, valanda, ne? Tai čia 10, jūs nubėgsit, kad ir kokius 15 km su gliukogeno, tik tada baltymą pasiimsit. Aš išneku apie maratoną. O 10 km jūs galite kitaip susispausti. Tai va tas, va, ką aš jums pasakiau, komforto zoną, jūs apvalinat, ne? Va, 64, tai aš apvalinu 65 ir automatiškai jūs susiskirstat. Va, čia jūsų 10 km, 10 km, 10 km, čia 10 km. Čia galite jau dabar plus dar 5 dūžius dalyti ir varykit tos paskutinius 200, nieko to. Ir jūs pakeliat tą pulsą. Ko jas turiu? Tai va, jau jūs patys matot gaudotės. Taip, ir prieš tai norint prabėgti tą maratoną komfortiškai, su motivacija kitam maratonui, jūs turite galvot, kad jie padėti. Nes, kai šia pas mane lanko treniruotas, yra, net matau, va, man kančiu. Ką mes darėm prieš maratoną? Savaitėj likus, ar 4 dienom likus, ką mes pasidarėm? Kada? Savaitė likus iki maratono. Ką mes pasidarėm? Tai pasidarėm testą. Kodėl? Kodėl mes tą testą darėm? Kad žinotume savo šitas pagrindinės zonas. Va šitas vidutinė ir iki laktatinė maksimalią zoną.
Tada mes galim maksimaliai bėgti, bet nelysti į anaerobinę zoną, kada kaupiasi laktatas. Mes darėme šitą testą. Į kalną bėgimą darėmės. Taip? Taip. Kad sužinot savo maksimalą ir pasiskaičiuoti vidutinį ir maksimalą iki laktatinio pulso. Tai va. Kada jūs susižinot šitos pulsiukus, kada mes žinom viską, mums labai viskas paprasta. Prabėgo pas mane du maratoną, du žmonės ir sakė, ne, ką reikėjau savo. Dar noriu bėgti. Arba bus maratonė. Visiškai nepavargau. Taip, bet tada jau irgi blogai, kai vienas labai bijojo, saugojosi, pusę maratoną bėgė žmogus. Paskui sako, nu neišsikroviau visiškai. Sakau, tai kodėl taip saugotės? Reikėjo, va, pasiskaičiavau. Jeigu aš čia labai gerai jaučiuosi, aš tada galiu dar pasikelti savo kursą. Žinokit, jūs plus 5 dužius dar turi. Galit laviruoti. Tai reikia čia tik tai truputėlį susidėlioti viską. Ir jums taip viskas, žinokit, bus lengva. Jūs prabėgsit, sakysit, aš vėl bėgsiu tą maratoną. O ne tai, kad keisit, sakysit, ne, daugiau ne už ką gyvenime, tai būna, ir labai dažnai būna. Tai va to, kad nebūtų, kad jūs būtumėt motivuoti tam bėgimui, tai jūs turit maloniai viską daryti. O ypatingai per treniruotę malonumas turi būti. O malonumas bus tada, kada jūs žiūrėsit savo širdies dūžius, aš jums tai garantuoju. 100%. Aš bėgdavau labai daug ir visiškai nebūdavo, nu būdavo dienų, kada sunku, aišku, nes ten buvo labai didelis krūvis. Čia mano darbas jau buvo. Bet jums tai turi būti malonumas, jūs darbą tai turite. Na, ne taip. Jūs ateinate treniruotės pas mane, jūs turite išeiti šviežus, ane, su nuotaikai ir vėl norėti ateiti į tą treniruotę. Ar ne taip? Juk taip. Taip ir būna pas mane iš tikrųjų. Gal pirmokėliam, kurie ateina, nu, nelabai jie savę gali ten pritaikyti prie tų mūsų krūvių, tai aš visada sakau, kad čia mažiau suspėsit, visada norisi su visais, aišku. Bet po dviejų savaičių, po trijų vėl susintegruojasi į tą mūsų grupę ir mes gražiai dirbam. Labai mažai kas neteina, todėl, kad taip ir turi būti. Jūs turi treniruoti save, o ne laikrodį ir ne tai, kad kankintis aš nugriuvau, numiriau ten ir taip toliau. Nereikia to daryti. Jeigu jūs žiūrėsite pulsą, jūs, pavyzdžiui, pirmą savaitę pas jūs gali būti pulsas. Čia jau viskas supratoma, ne? Aišku. Va tam ir reikalingos tos zonos. Va čia, kas yra parašyta šitam lankstinukė, tik tai čia nėra surašyta tų formulių, kaip jas pasiskaičiuoti. Tai dabar sužinojom, ne? Bet dabar pasižiūrėkit, aš išsiunčiau tą planiuką, pažengusiam, ten yra šitos formulės surašytos. Ir jūs žinos, kaip, nu, asiminsiu turbūt, ne, kaip pasiskaičiuoti. Dabar viskas bus labai paprasta. Tai pavyzdžiui, dabar papasakysiu, kas darysis. Atėjo žmogus į bėgimo treniruotės ir jis, pavyzdžiui, nori pasiruošti 10 km. Tai dažniausiai bėgant distanciją, ne? 10 km. Apie maratoną jau aš visada sakau, maratoną, pusmaratonį galima bėgti tada, kada jūs išbandėt 5 km, 10, 21, va, tada jau galim galvoti apie maratoną. Jokių būdų, aš atėjau, visiškai nesportavęs, po 3 mėnesių aš bėgsiu maratoną. Ne, nebėgsime su maratonu. Todėl, kad jūs turite galvoti apie sveikatas. Buvo tokių būdų? Yra tokių daug, aš dėl to ir sakau. Labai daug didvyrių yra, bet tai nėra gerai. Reikia daryti taip, kad būtų gerai. Jūs turite žinot, kad jūs ateinat pagerinti savo sveikatą, patvarkyti ją netgi, o ne ją gadinti. Dažniausiai sako, sportas man sugadina sveikatą. Nes sportas sugadina sveikatą, jūsų nežinojimas, ką daro. Arba patekot ne į tas rankas. Būna taip. Aš treneris, aš treniruoju, bet aš nežinau, ką darau. Yra tai labai daug tokių trenerių. Labai daug. Ir užsienį, ir čia pas mus Lietuvoje visų. Tai va, tai reikia mąstyti, žinokit. Jeigu jūs galvosit, aš, pavyzdžiui, savo vaiką niekada nevesiu pas trenerį, nepasiskaičius apie jį. Niekada taip nedarykit. Negalvokit, kad treneriai visi yra geri. Trenerių yra tokių, kuriems sugadina sveikatą vaikam visų. Tai niekada taip nedarykit. Ir pasiskaikyt apie trenerį, dabar Google visą galę. Pasižiūrėt, kas jis toks, ką yra pasiekęs, ką yra paruošęs. Aplamai, ateit patiems pasižiūrėt, kaip treniruotas yra vedamas. Turi žinot. Ir savo vaikus. Tai jūs turi žinot, kur tą vaiką nuvesti, iš tikrųjų, tam tėvai reikalingi, kad toliau tas vaikas turėtų tai, ką jis turėjo turėti prieš tai, nes jeigu jūs pavėluosit, nepadarysit to, pavyzdžiui, pas vaiką yra augimo tarpsniai,
Nu, tai vaikas turi būti nuo 5 metų koordinuotas jau, jau jis turi pasivystytis koordinaciją, pratimai įvairūs, jis turi būti stovėsena, tai kas labai gerai, gimnastika. Taip, sportinė gimnastika yra labai gerai vaikam. Bet sportiniai gimnastikai nereikia užsisėdėti, nes ten prasideda tada vaikų sportas pasibaigia, prasideda nebe vaikų sportas, o suaugusių sportas. Jie pradeda vaikus tada kankinti, nu kaip pasakyti, veža į suaugusius varžybas, į olimpiadas, 10-mečius vaikus. Aš, pavyzdžiui, 30 metų nuvažiavau į olimpiadą, o ten atvažiuoja 10-metės mergaitės. Tai jūs įsivaizduokit, aš garantuoju, ta 10-metė mergaitė dirba tiek pat, kiek aš. Tai čia normalu, man tai ne. Gimnastika yra labai gerai, aš ne prieš gimnastiką, bet reikia žinoti, kada tą vaiką iš tos gimnastikos integruoti kitą sporto šaką. Bet taip turėtų visi daryti. Aišku, jeigu labai sekasi vaikui, labai jis nori, prašau, jis galite atsiekti savo aukštumų, vaikų amžių, suaugusių sportą. Aš savo vaiką ir savo mergaitę irgi siunčiau mažąją į gimnastiką, nes aš žinau, kad tai yra gerai. Ir jinai labai koordinuoti ir dabar šokinėja su kartim. Ir Lietuvos rekordininkė savo amžiai yra. Tai va, tai yra labai gerai pradmenis, kada jūs duosit pradmenis tam tikrų laikų savo vaikui, tas vaikas visą gyvenimą turės. Bet reikia nepavėluoti, atsiminkit. Koordinacija nuo 5 metų. Nepriima į futbolą vyresnių vaikų, kodėl? Nes koordinacija dingsta. O futbole labai tai yra. Kamuolį valdyti, tai reikia tam turėti pradmenų neblogų. Neprims vaiko vėlyvesniam amžiui, jeigu nuo 5 metų į futbolą šiaip priminė. Į gimnastiką lygiai taip pat. Koordinacija prasideda nuo 5 metukų. Toliau kas turi būti pagrindas plaučių tūris. Tai ką mes turim daryti? Iš gimnastikos mes tą laiką turim vesti baseiną. Būtinai. Išmoksta plaukti. Plaučių tūriai padidėja. Jie automatiškai gali įkvėpti daugiau deguonies, ar ne taip. Ir širdelė kartu kardio treniruojasi. Toliau, kas važiuoja toliau, nuo 10-12 metų mes jau galim tą vaiką į lengvąją vesti. Taip, nes lengvoji atletika bėgimas yra suaugusių sportas, ne vaikų. Tikrai ne vaikų sportas. Atveda vaiką 12 metų, jis, jeigu pats papuolė pas gerą trenerį protingą, tas treneris jaugins iki suaugusių sportų. Aš, pavyzdžiui, taip darau. Aš vaikų neforsuoju, aš žiūriu jų sveikatą ir man visiškai neįdomu, ar jis išėjęs po metų iš manęs, ar neišėjęs, bet aš jam gadins sveikatos nesiruošiu. Aš jam tik noriu padėti, sutvarkyti viską, nes dažniausiai atveda iš teniso, iš futbolo, iš krepšinio, o pas mus Remigijus nepameluos. Ateina visi jau sulaužyti, sustabarėję ir visokie, baisu žiūrėti, aš nežinau, kas toliau bus. Nes... O lengvosios treneris turi viską ištaisyti. Visas klaidas, kas buvo padaryta prieš tai, lengvoji turi ištaisyti. Nes lengvoji yra suaugusių sportas ir mes, treneriai, lengvatlečiai, mes turim žmogų padaryti visą skulptūrą, gražią sulipdyti kiekvieną raumenuką, nes kitaip jis atsistojęs į tą kelią, nieko neparodys. Jeigu ten pasibus sukritę raumenį, stovėsiu na tokia, jis nieko neparodys. Lengvoji yra pati gražiausia sporto šaka, dailiausia, kadangi mums reikia ten ant pėdutės atsistoti, pratemti visus raumenis ir taip toliau, nes turi būti plastika. Tai va, kad taip būtų, tai lengvoji turi būti prasidėti nuo 12 metų ir tai žaidimais. Žaidimais nuo 12 metų koordinacija, sprintas, pirmiausia, tai turi būti sprintas, greitis. Jeigu vaikas negavo greičio, tam tikru amžiaus tarpsniu, jis niekada jo neturės. Viskas. Iki 16 metų vaikui, turi būti vystyti sprintas. Greitis, greičio skaidos. Ar jis jų turi, ar neturi, niekam neįdomu, jis turi turėties. Taip. Gal jisai po 16 metų mes pradedam jungti ištvermę. Nes tai jau normalu, širdis iki kada. Vaikas vystosi iki kada, iki 16 metų. Bręsta. Tai va, tai tada jau galime pradėti bėgti krosus ilgesnius, vystyti širdį, kadangi čia jau mes dirbom prie bendro fizinio koordinacijos ir greičio, tai ką mes turėjom nuo 5 metukų koordinacija, plaukimas plaučiai, paskui prasideda nuo 16 metų įjungiam jau ištvermę ir jau tik nuo 16-14 metų mes matom, ką tas vaikas gali daryti iš tikrųjų, ant kurios rungties jis gali būti labai geras. Tik nuo tada, atėjęs 5 metų, kai jis nieko nesuprasi, ką jis dar ten gali turėti, arba ką jis gali padaryti po 5 metų.
tikrai nesupras. Nes jisai suaugs, subręs, jo raumenis ištys, užaugs, nes jie bręsta, auga, tysta, ir labai reikia atsargiai jos krūvė, labai normuoti reikia, bet labai greitai pradeda skaudėti čiurnus, skaudėti kelienius ir taip toliau, nespėja stiprėti, ant kiek pas jos viskas auga. Tai aš jums šiaip saučiu nesakau, nes visą laiką reikia mąstyti savo vaikus vesti ten, kur tikrai reikia. Nes dažnai vat būna į krepšinį, į futbolą. O futbolas nėra blogai, bet paskui ateina su dubenim, su rankom sulaužytom ir taip toliau, jau ir su stebarėje visi. Reikia galvoti, nes nu, traumatizmas labai didelis. Tai va, tai nuo 16 metų mes pradedam vystyti ištvermę ir palaikom greitį. Greitį vystyti galim tik tai iki 16 metų, jeigu bus, a kodėl mano trenerė, pavyzdžiui, labai aš džiaugiuosi ir labai dėkinga savo treneriai, papuoliau labai geras rankas. Ir dėl to gal ir pasiekiau šitiek, man važiavau į olimpiadas dvi, kadangi jinai manęs neforsavo, jinai matė, kad aš labai esu talentinga ir jinai mane augino į suaugusių sportą. Jinai man davė 400 bėgti, 200, 300, 600 metrų, aš tik 18 metų stovėjau 2 km, įsivaizduojate. Tik 18 metų sulaukus mane paleido 3 km bėgti. O dabar ką daro treneriai? Kas nors leidžia į lengvą atletiką vaikus? Užtenka balsai nešti. Taip, teisingai. Ką daro treneriai? 5 km, bėgimą su kliūtim, aš negaliu žiūrėti, aš va taip užsimerkiu. Man baisu darosi. 10 metų vaikai bėgioja iš tokias rungtis. Krosai pas mus dabar padarė. 12, ne, meluoju, 10 metų, ne? 3 km reikia bėgti ar kiek? 5 netgi, manau. Ne, aušinėje bėgo 3. Nu, sakau, tai čia yra baisu. Mano nuomonė, tai yra baisu, aš niekada to nebėgiuoju. Aš bėgėdavau ilgiausiai distanciją kilometrą. 500 metrų krosą bėgau. Taip, negalima to daryti. Nes jūs, nu, žalojimas yra, forsavimas. Forsavimas toli nenuvažiuosi. Paforsavau, o kaip ir jūs, aš dabar jūs galiu paforsuoti, jūs prabėgsit vieną kartą ir daugiau nebebėgiuosiu. Va, tas yra forsavimas. Čia labai, labai gadinama, nu, ir čia negerai, sveikatai gadinama. O tai metas, pavyzdžiui, ten negalbėjai 5 km, mano 12 metas 5 km. Nu, nelabai gerai. Jam galima kilometras yra šeimos bėgimas. Aš tikau, negerai. Reikia, nu čia, suprantat, kas yra, pas vaikai aplamai yra širties dūžiai labai dažni. Žinot, kad yra padidėjęs pulsas pas vaikai. Ir širdelės jos kaip pas viščiukus mažytės. Tai jos labai plako dažnai. Nu va, jie jaučia tą nuovargį, bet jie nejaučia tempo. Vaikai nemoka strategiją. Nemoka, jie bėga greitai, pasėdi ir vėl bėga, ir vėl pasėdi, jie tokie yra, jie pas juos energija šitokia. Jiems pas juos labai greitai atsistato viskas. Nes jie yra energingi, pas juos augimo hormonai išsiskiria labai daug ten, nes jie auga. Mes jau nebeturim tą augimo hormoną. Pasižiūrėkit, prasibėgom mes ir mums skauda kojas, pavyzdžiui, 4 paras. Ar ne taip? Taip. O pas vaiką karą paskaudėjo ir jis nieko nebejaučia, tai dėl, kad pas jį labai daug augimo hormonai išsiskiria. Augimo hormonas atstatomoji medžiaga. Labai greit viskas atsistato. O pas mus kuo didesnės amžius, to lėčiau viskas atsistato. Ir mes turim ilgiau laukti, kol mums praeis neromis. Arba mes, jeigu laukiam, gulim lovai, tai dar ilgiau praeidėjos. Jūs kuo, pavyzdžiui, prabėgo, skauda kojas, ateikite treniruoti, arba prasibėkite, arba su dviračiu prasiplaukite. Judant viskas greičiau vyksta. Laktatas išsivaikšto greičiau, kadangi širdis nešioja kraują ir viskas vaikšto ir per prakaitą viskas išėjo. Mes turim labai gerą dalyką, odą. Žinot, kad gerai yra. Kvepuojam per visą odą, šuniukai tai tik ir ležuviai kvepuoja. Ta alsuoja, šitą prakaituoja. Tai jiems labai yra sunku. Šuo negali veikti maratoną. Niekaip, nes jis nepaėgė. Yra bėgikai ten šunis, bet jie tų tokių vidutinių, man rodos, distancijų, kiek ten bėga. Jo neištvermingi jie yra, negalima šuns vaikyti, žinokit, labai daug kas apsirinka, kad aš nusipirksiu šunį ir bėgiausiu maratonus. Tai tą šunį greitį užvaikysit, nes šuo negali, jis eilio per pežuvį. O mes turim modą, mūsų prakai, per prakaitą viskas eina ir atsistato. Mes ir kvepuojam dar taip kito, per odą, per burną ir plaučius viskas. Tai va tas gerai. Aš ką šiandien pamiršau. Gerai, klauskite, man bus paprasčiau.
apie vaikus pradėjau. Ai, dabar žinot, ką norėjau pasakyti, prisimniu. Kai, pavyzdžiui, ateina žmogus, nu, gali pasakyti, nesitreniravus. Pradžioj pas jį gali mušti pulsas vidutinis, gali, pavyzdžiui, bėgant krosą, nu, bėgs kokį 160 pulsų. Krosas pas jį. Nes aukštas pulsas bus, diapazoną pasiskaičiavom, vidutinį pulsą, ir jis bėga pirmą savaitę tokiu pulsu, ir, pavyzdžiui, pasimuš 6 minutės kilometras, ne? Antrą savaitę jau keisiu pabėgioju. Pasipulsas bus tas pats, bet bėgimo greitis pasidarys 5 minutės 30. Va. Trečią savaitę pasibėgimo pulsas tas pats. Pasijau tempas bus 5 minutės. Kilometras. Ketvirtą savaitę pasipulsas liks tas pats. Bėgimo tempas jau pasibūs 4, pavyzdžiui, 40. Ir taip toliau. Kiek kilometrų nubėgant per savaitę? Kiek kilometrų nubėgant? Toks algoritmas turėtų būti realus. Na čia nuo jūsų treniruotumo priklauso. Kiek jūs galite savo leisti savaitę išbėgti, pavyzdžiui? Kiek laiko, kiek kartų? Čia nuo treniruotumo. Pradedantiesim užtenka 3 kartų į savaitę tikrai. Netgi gal 2 pradžioje šitą. Nes vis tiek jau sutraumenų skausmą, pradėjo judėti, pradėjo kažką skaudėti, visada taip yra. Tik pradėjo judėti, iškart, kol dar nejudi ir tai dar jaučiu kažką, ar ne taip? O jeigu nieko neskaudas? Nu tada krūvis per mažas. Irgi blogai. Atsiminkit. Jeigu per mažas krūvis, arba per mažas ir per didelis krūvis, neduoda naudos. Atsiminkit. Visam gyvenimui. Krūviai turi būti išdėlioti taip, bet čia jau arba jūs labai protingas esat, savo galite treniruotę susidėlioti, arba treneris turi tai daryti ir suprast, kad krūvis per mažas tada, kada jūs nejaučiat savo, pavyzdžiui, nu kaip pasakyti, treniruotį efekto, jeigu jūs daro, o naudos nėra, rezultatas vis tiek tas pats. Tai reiškia, kažkur ne taip yra su treniruotėm sudėliota. Arba darau daug, labai daug bėgų, labai greitai bėgų ir vis tiek nepabėgu per varžybas. Vis tiek man sunku, aš negaliu pabėgti ir taip ir reiškiasi krūvis per didelis. Jau čia irgi su treniruotėm. Čia jau arba jūs patys dėliuotės treniruotės, arba treneris turi galvoti apie tai. Visada reikia žiūrėti. Aš asmeniškai tai žiūrėjau, niekada, nes nu, kaip, į robotus nežiūriu. Atėjau į treniruotę, žinau, ką maždaug darysim, bet aš pirmiausia žiūriu, kaip žmogus atrodo. Ką aš pirmiausia paklausiu atėjus treniruotę. Milka, ką aš klausiu? Kai ateinat jūs treniruotę? Taip, kaip jūs jaučiatės, kaip mėgojot, ką veikėt, tai ne taip. Aš ne šiaip su čia klausinėjau. Atėjom, pavyzdžiui, darom šiandien darbą. Tai darbas pas mus yra greita treniruotė, kažkokia, ar ten ištvermės, ar greičio ištvermės, ar bendrai ištvermės treniruotė, arba sprinto treniruotė būna. Ir aš visada paklausiu, kaip jūs jaučiatės, ar neskauda nieko. Taip turėtų kiekvienas treneris daryti. Ką jūs veikiat vakar, pavyzdžiui? Ar mėgojat, ar nemėgojat? Čia irgi viskas priklauso nuo to dar. Tai čia labai, labai viskas susiję yra. Mityba, atsistatymas, savijauta. Pavyzdžiui, Milda turėjo labai daug egzaminų, ne? Jau viskas. Atrodo, nebėgi, nieko nedarė, o taip silpna. Tai čia irgi šitą protinis darbas labai sekina. Siaubingai sekina. Aš atsimenu pati, kai magistrinį darbą rašiau, gyniausi, pas mane hemoglobinas buvo nukritęs iki 110. Po gyvenime nėra buvo, o beveik nebėgdavo. Išbėgdavo tik 30 minučių pabėgiot, kad atsigauti ir toliau rašyti ir tam taip toliau. Nu tai va, tai reiškia, protinis darbas labai irgi išsekina. Tai atėjo man silpna, aš nežinau, ką daryti. Auklėtinė turėjo egzaminus, aš viskas, aš jau žinau, kodėl jis silpna. Savaitę sakau, pakentiek atsigausiu, taip ir yra. Bet va tuo momentu, kada jums blogai, ar ten nemiegojot, ar darbo daug buvo, ar dar kažką, jūs būtinai turit siek savo širdies dūžius. Sako, širdelė, bėg tokiu pulsu, reiškia, aš turiu bėg tokiu pulsu, nesvarbu, kad aš taip bėgsiu. Aš tau naudą turėsiu. Jeigu jūs neklausysit širdelės, o bėgsit taip, kaip rodo, pavyzdžiui, laikrodis, tempas ar dar kažkas, pavyzdžiui, plane paskaičiau, kad man šiandien trečiadienis ir aš turiu daryti 10 kartų po kilometrą, o aš visiškai negyvas. Nu visiškai nemiegojau, nevalgiau, taip toliau keliavau ar dar kažką dariau ir man tą po tą kilometrą, nu tai tik kvailys gali tik daryti.
Reiškia, aš pasižiūrėjau, kaip mano širdis muša, aš žinau, kad aš nevalgau, nemiegojau ir taip toliau. Aš tą treniruotę galiu atidėti toliau. Aš pasižiūrėjau Mildai. Bėgasi, bėgam. Nesibėga, sustojam, prasibėgam lengvai, kitą dieną pasidarysim. Su Loreta lygiai tas pats buvo. Pernai Lietuvos čempionatą mes ruošiamas ir jinai daug važybų turėjo ir tikrai pavargo. Ir aš uždėjau jai pulsometrą, sakau, dabar bėgiosim tol, kol tavo širdis atsigaus. O mums jau artėjo Lietuvos čempionatas. Ir 4 paras dar širdis rodo, kad ne, stop, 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 negaliu bėgti, negaliu bėgti, negaliu bėgti. O man jau nervas ima, mums reikia darbą pasidaryti. Taip, aš irgi treneriai, iš manęs reikalauja rezultato, žinau, sporto mokykloje. Ir dar kaip purto. Rezultato, neįdomu, kad tas vaikas atsidurs ligoninėje su širdimu ar dar kažką. Manęs rezultato, aš ten pulsometrą uždėjus. Ir reikia mums bėgti, pavyzdžiui, darbą, kadangi reikia pasidaryti tą darbą, nes jau po dar 6 parų pas mūsų jau ateina pagrindinis startas. Ir darim taip, dar 5 para, uždėjau pulsometrą ir vėl jai rodo, kad ne, negaliu, pabandom bėgti, negaliu bėgti. Nu ir nieko, ir prosas, nu ir sakau, pakentėkim. 6 parą neatsistojo, pasidarė asmenius per treniruotą ir lengvai bėgdama. Atėjo Lietuvos čempionatas, jis pasidarė asmenius ir laimėjo Lietuvos čempionatą. Va taip va reikia daryti. Jeigu jūs išlauksit, tai jūs turėsit ir rezultatą, ir sveiką šį. Čia yra pagyvas pavyzdys. Aš, Loreta, Remigijus, visi. Taip, tas rezultatas galas ateina ir vėliau. Bet man geriau jau vėliau sveikiau, sveikai, negu šiandien, dabar ir nesveikai. Ir aš viską man skauda. Aišku, ir pas mus būna, kad skauda. Ne, žmogus nerobotas, bet pabandom kažką daugiau padaryti, jo, ir pareina. Pabandom kažką greičiau padaryti, vėl pareina. Reiškia, sustok, dar tu nepasiruošęs. Žaidimas čia yra. Ir žmogus nerobotas, turi žiūrėti žmogų. Taip ir jūs lygiai taip pat. Taip pat tas vat yra labai gerai, kad jūs žiūrite pulsą, o greitis, aš jums garantuoju, kad tai bus. Jums 100% garantuoju. Nebūt ne toks pulsas, gali būti kitoks pulsas. Bėgas pas žmogų. Bet pavyzdžiui, jūs susidėliojat savo treniruočių, pavyzdžiui, ne, darbus, tai jeigu žmogus ruošiasi maratonai, jau aš manau, kad 4 kartus į savaitę jis turi būtinai išbėgti. Tai paimkit, pavyzdžiui, pirmadienis, trečiadienis ir penktadienis. Ir tada sekmadienis. Būtinai. Kodėl pasakysiu. Ir aš patarčiau visiems ruošintis daryti 5 savaičių ciklą. Žinot, kas yra 5 savaičių ciklas? Reiškia, aš susidėliau 1 savaitę, va šitokia savaitinės yra ciklas. Tai pirmadienį aš darau, pavyzdžiui, kalnas, į kalną bėgimas, nes mums reikalinga jėga. Čia jau treneris sudėlioja kalnas. Trečiadienį aš darau bendro fizinio krosinį prasibėgimą pagal distanciją, kokią aš bėgu, aišku. Penktadienį aš darau, pavyzdžiui, pakaitinį, ten, pavyzdžiui, mums reikia įlysti truputėlį į šitą, iki laktatinės zonas, tai aš darau trumpesnius prabėgimus po 5 minutės, ten poilsio 5 minutės, pagal pulsą bėgam šitas visus 5 minutės ir žiūriu pagal tai, kokį man pulsų reikės bėgant. Ne, va, kai mes pasiskaičiavom tas 3 zonas, tai va čia lygiai taip pat reikėtų daryti. Treniruotės treneris arba jūs patys, bet čia jau reikia galvoti. Labai daug. Aš kai bėgioju pati, žinokit, niekada negalvoju, kad man reikės matematikos trenerį dirbti. Čia labai daug matematikos. Visada reikia skaičiuoti, žinokit. Ir žiūrėti, skaičiuoti. Tai va taip. O sekmadienis, kam reikalingas, jeigu aš bėgu, pavyzdžiui, ilgą distanciją, nesvarbu, kad ir 5 kilometrus. Sekmadienis man renginys yra sekmadienį, tai yra pagrindinė jūsų diena, kada jūs turite daryti pagrindinį darbą pagal savo distancijos bėgimą. Kodėl? Organizmas pripranta prie tų darbų ir įsipranta, kad sekmadienį aš darysiu, pavyzdžiui, 1 valandos 30 bėgimą. Nesvarbu, ką aš ten daryčiau, ar pakaitinį bėgimą, ar ne. O čia reikėtų daryti tokiais pulsais, kokiais jūs žadat bėgti varžybos. Renginį. Va čia reikėtų tokį pulsą paimti. Aš bėgsiu, pavyzdžiui, 160, 170, nu ir aš darau tokiuose diapazonuose. Arba jūs turite čia 170 čia persikel, o čia darom tik tai tokį pulsų komforto zonos, dar plus 5 dūžiai. Iš esmės atveju labai gerai, nes netgi pažiūrėjau. Nu taip, jūs nedirbat, neįnat į darbą ir galite jau bėgti tą valandą, nes jūs nuvargsit, pavargsit, negalvok, kad čia taip lengva.
pavargs kojos, pavargs širdis, reikės atsistatymo, o jau po darbo atėjus, ne, per pirmąjį, antrąjį, trečiąjį, tai yra tikrai sudėtinga padaryti. Nes jis jau pavargė, prisisėdėjo, prisibuvę tam darbe, dar direktorius koks ar dar kažkas pasakė kažką ne taip, susinervavę, ateina, ne, emocijos dar daug pareiškia. O šeštadienį pailsėjo, sekmadienį tada renginys, mes pasidarėm pagrindinį darbą ir taip mes darom 5 savaites. 5 savaites, jeigu aš atidirbu, kas darosi, jeigu aš tik 1 savaitę atidirbu, aš nieko neturiu. Nes organizmas nespėjo adaptuotis prie to krūvio, ką mes darom. Kada aš kartuoju kiekvieną va, tavo dieną ir sekmanį būtent darau tą darbą, ten nebuvo, galima 2 valandas daryti, jeigu jūs maratoną, pavyzdžiui, ruošiatės. Tai bet jums nereikia būtinai stoti ir bėgti tą 1:30. Jūs galite padaryti pakaitinį, pavyzdžiui, 10 minučių aš bėgu tokį pulsų, va. 10 minučių aš bėgu, pavyzdžiui, vidutinį pulsų. Tai ten 150 ar 145, pavyzdžiui. Jūs pažaidžiat, nes jūs treniruojat, negali būti nuovargio. Jeigu jūs bėgsit visą 1:30 vienodų tempų, jūs žiauriai pavargsit. Jau jums čia bus varžybos nebe treniruoti, ar ne taip? Jūs renginį taip daro, jūs nedarot pakaitinių. O per treniruoti jūs turėtume treniruoti save. Tai įlindot į tą darbą, kokį jūs darysit. Pasileidot truputėlį. Negali būti labai minimalus pulsas. Negali būti. Turi būti vidutinis. Tuose sunuose, kokiuose jūs dirbsit iš tikrųjų ten. Nu, važybos arba renginiai. Tai va tokiai, fiziologiškai, jeigu fiziologija jūs kaip kiek gaudotės, tai fiziologiškai pa žmogų treniruoti, pa žmogų prasideda treniravimas nuo 7 minučių. Jeigu kas šliečia ištvermę? Nuo 7 minučių įsivaizduojate. Iki 7 minučių ką jūs darot, jūs netreniruojate. Jūs ten greičio kažkokią ištvermę arba tą bendrai ištvermė, tai iš vis dar ilgiau reikėtų. Bet nuo 7 minučių jūs treniruojate tai, ką jums reikia. Tai įsivaizduok, iki 7 minučių jūs bėgat ir peršylat. Nuo 7 minučių prasideda treniravimas. Tai aš patarčiau, dar tas 10, va, iki 10 minučių ir dar yra 15 minučių. Va. Tai čia pakaitinių tempai turėtų būti. Pakaitinių laikas. 7 mažiausiai turi būti minutės darbo. Toj zonai vidutinė pulsą, va šitoj oranžinė, čia yra tie pulsiukai, va šitoj oranžinė turi būti. Va. O čia turi būti krosai, žalia tai yra krosai. Žalia krosai. Krosai tai reiškia ilgas distancijos. Taip, tai reiškia, aš pasakau, šiandien valandą laiko lengvo bėgimo, tai jis bėga žaliai zonai. Nelenda tai oranžinė jokių būdų. Arba aš pasakau, šiandien mes bėgo pakaitinį, darom taip, 10 minučių oranžiniai zonai, 10 minučių žaliai zonai. 10 oranžiniai, 10 žalioj. Ir jūs tai padarysit 1:30 ir net nejausit, tik jausit savo kelinius arba kojas. O čia visiškai bus lengva. Kadangi jūs nestojat ir nedarėt iš karto 1:30 bėgo, 160 pulsų, tai jau čia renginys, viskas, jau važybas jūs darot savo. Tai toksai realiai čia daugiau raumenys dirba, kad iš tarmi, aš kaip suprantu, jeigu bėgti... Ne, širdis dirba. Širdis dirba, jūs treniruojasi širdis toj zonai, kokie jūs būsit. Taip, nes jūs treniruot turit. Jeigu jūs bėgsit visą tą distanciją, jeigu bėgsit žemesnių pulsų, tai bus kita treniruotė visą. Jūs neįvysit į tą, ką jūs darysit iš tikrųjų renginį. Jums reikia visada galvoti, ką jūs darysit ten, sekmadienį, tą dieną. Ir tą treniruot. Jeigu jūs bėgsit 42 km, reiškia, aš ir turiu, prabėgti tas 2 valandas šito pakaitinio. Tai bus 5 serijos arba 6 serijos. Serija tai yra greitas bėgimas, lėtas bėgimas, 1 serija. 20 minučių 1 serija. Paskaičiuokim. 2 × 5 = 10. O jau kiek mes bėgsim. Ir parbėga pas mane žmonės valus, tik tai kojas jaučia. O jau kad kojas jaučia, tai yra normalu. Kadangi jas reikia irgi treniruoti. Tai va dėl ko ir sakau, raumeninas ir širdis turi būti viskas. Viskas treniruotas. Kaip yra tas vidutinis su to... Taip, vidutinis, minimalus ir komforto zonai turi būti. Per žemesnį žemų pulsų negalima bėgti irgi. Jeigu jūs įlysit į mėlyną zoną, jūs jau vėl netreniruot. Tai tu bėgsta, prabėgu ir einu. Nu tai kas čia? Ar aš vaikščiosiu renginį ar bėgnu? Negali būti irgi minimalesnio pulso, kaip iš tikrųjų pas jūs paskaičiuotai yra. Tai jūs turi žinoti. Tas bėgimo intervalus jūs reikėtų didinti, sakykime, po truputį. Taip, bėgimo intervalus jūs galite. Pavyzdžiui, nu tai dar, aš čia taip sakau. Jūs 5 savaites atidirbote, jaučiatės gerai. Prabėgo aš netgi treniruoti 2 valandas ir nieko nejaučiu. Tik tai sunkumas šiokį tokį turi būti sunkumas. Čia yra normalu.
5 savaitės atidirbau ir man liko mėnesis iki maratono, pavyzdžiui. Tai jau, kai ateina mėnesis, jau reikia keisti, čia treneris turi žinoti. Reiškia, aš trumpinu savo atsistatymą, didinu tempą greitesnį. Nes aš renginį taigi nemėgstu šitą kursų. Aš bėgsiu va tokį arba dar didesniu. Tai reiškia, man reikia prieiti prie to, trumpinant tą va šitą laiką lėto bėgimo. Pavyzdžiui, padarau vietoj 10 minučių, 5 minutės atsistatymą. Arba aš darydavau iš viską per minutę atsistatymą, nes aš nebėgsiu lietai renginį. Aš visą laiką norėsiu bėgti greitai. Tai jūs turite treniruoti vyrą, treniravimas. Bet mėnesis laiko liko, aš pasidariau, sutrumpinau. Nes čia aš atidirbau tos sezonuose, mano širdis sutvirtėjo, gali leisti ten padidinti. Reiškia, aš trumpinu atsistatymą, didinu greito bėgimo laiką. Ir viskas, ir jūs tuoju tada, aišku, savaitėj likus, vienai savaitėj likus. Pasidarom dar papildomą šitą testą pulsų, nes po šitokio darbo, po 3 mėnesių tikrai pasikeis pulsai. Tikrai, jeigu jūs kiekvieną dieną ateisit, tikrai pasikeis 100% ir greičiai pasikeis viskas. Užbėgame į kalną, pasiskaičiavom vėl savo formulės, pasiskaičiavom, kokiose zonose aš turiu būti, kokiu pulsiu bėgti, kaip pasiskaičiavom. Ir tada savaitėj likus prieinam prie važyvo, prieimas prie važyvo irgi yra menas. Jeigu jūs savaitėj likus sudurniuosit, pradėsit dar daugiau bėgiot, dar varyt, nes jums trūksta, atrodo, dar nori daugiau, viskas, tai jūs jau renginį nieko nepagalėsit, kadangi jau prieš savaitę pasidarėt savo važyvas. Per treniruotę. Savaitėj likus menas, viskas, treneris už vadžių ir baigta šiandien tiek bėgti, šiandien taip daryti ir taip toliau. Jūs turi žinot, kad jūsų organizmas, kada gauna didelį krūvį, ne 5 savaičių bėgėje gavo didelį krūvį, jūs bėgėjot po 2 valandas, po valandą 30, iki valandos kas 10 km, virš valandos truputėlį. Pavyzdžiui, pas mane jau bėgioja 10 km, kas ruošiasi, daro 3-4 tikrai serijas ir nėra sunku. Merginos daro šitos geis pulsės, bėgioja po 10 minučių, jom kartais po 7 duodų ir jom nėra jau sunku. Tai, reiškiasi, mes dirbom, treniravomės 5 savaitės, gavom krūvį ir mūsų organizmas yra pasėdęs. Raumenys nuvargė, ar ne, pati širdis pavargus. Ar žinot, kas yra tokia super kompensacija? Na tai vat, pat žmogui yra toks dalykas, įsivaizduojat, mes nusodinam savo organizmą, pasodinam savo raumenys, nuvarginam jos ir mes per savaitę laiko, iš tikrųjų tai 10 dienų užtenka. Per savaitę laiko mes pradedam mesti krūvį žemyn. Nu, nusimetam kilometražą, nusimetam greičius, palaikom tik tai tonusą ir truputėlį, ką mes darom, mes turim palaikyti būtinai. Negalim visiškai atsigulti lovą ir gulėti. Savaitę laiko aš nieko nedarau, atsistosiu ir greičiu, tai nebus tada dar baisukas. Tai mes numetam krūvį gražiai, nusimetam kilometražą, kad ir, pavyzdžiui, po 50 km mažiau, jau organizmas automatiškai jausti. Ir, pat kada mes pasvadinam savo organizmą taip, į apačią, kada krūviai, ir mes pradedam įsivis, kas darosi, kai mes pradedam, aš truputėlį patrauksiu, kai mes pradedam įsivis, mūsų organizmas va taip pradeda važiuoti, va šit, į viršų, ką tai reiškia, atsigaudinėja, mes jaučiamės pilni jėgų, mums gero, ir va, netgi vieną dieną iš vis polisų padarom, nieko nedarom, ne, pasivaikštom arba ten, tai va čia ateina tas maratonas mūsų, pavyzdžiui, Vilniaus maratonas. Ir viskas atsistojo, aš pačiu apačioj pagrindiniai formai, pakilo mano kryvė, gal net ir čia, jeigu mes gražiai viskas susitvarkė. Ir tada jūs kaip šausit asmeniai tikrai. Kadangi super kompensacija parėjo. Iš to nuovargio, jeigu mes nesusirgom, nes dažnai būna taip, jeigu per daug padarėm, labai organizmas jautrus pasidaro. Tai kimba ligos, sloga, virusai visokie, tai va to reikia. Dažniausiai tai būna, jeigu mes kažką netaip pasidarėm treniruoti arba per daug, automatiškai gerklė, virusas ir taip toliau. Tai reiškia, kad imunitetas krenta? Taip, imunitetas krenta. Irgi reikia atsargiai. Arba pasižiūrėti mitybą. Su mityba tada turi sužaisti. Bet jeigu jūs va šia gražiai 5 savaitės viską padarysit kaip reikia, maitinotės gerai, mėgojat gerai, treniruotės darėt, atėjot, tai aš jums garantuoju, kad jums per tą savaitę labai gražiai pasikils greivę į viršų ir jūs per tą maratoną eisit.
Jo, bus lengva pilni jėgų, dar yra tokios kaip dietos, apie dietas pašnekėsim, kada bus apie mitybą. Aš paruošiu tas dietas, viską pasakysiu, kokias dar dietos yra. 3 dienos arba 6 dienos termos dietos prieš maratoną. Labai gerai iškrauname angliavandenį, paskui jie pakrauname, kada mes išsivalome, bet čia irgi žaidimas čia gali būti taip, kad gali pasieva imunitetas nukrist, kadangi mes nevalgom glikogeno ir dar treniruotis reikia plus. Čia tokie yra dalykai. Aš darydavau, man tik buvo labai. Prisikopė to glikogeno pilni raumenis, sunkus jie atrodo, bet jų labai ilgai išteka. Mes dar 30 minučių plus turim glikogeno bėgant greitų temų. Yra tokie dalykai ir daromi. Tai va, aš asmeniškai dirbu 5 savaitės. Va visi daro. Savaitinį krūvį pasidaryk, žiūri, kokie ciklai pas jūs yra. Bazinės, varžybinės, turi ciklai. Žiūrėti pagal ciklus. Jeigu mes pradėjom, tai aišku, mes pradėsim nuo greičio, mes pradėsim nuo ištvermės, išsibėgiojimo, paruošim širdį, raumeniną ir tada labai gražiai mes toliau važiuosim. Arba yra ciklai 3 savaičių, galima ir 3 savaitės, jeigu per sunku 5. Nes maratonui pasiruošti reikia tikrai 9 savaičių. Bet taip mes nelabai pasiruošim. 9 savaičių būtina. Jeigu mes norim grinai 42 km ruoštis, tai turim 9 savaitės. Atsiskaičiavam 9 savaitės, pasižiūriu, kada maratono yra data, pasiskaičiavau ir pradedu ruoštis. Tai aišku, aš nepradėsiu ruoštis nuo tokių dalykų, kaip mesti iš karto šitą atsistatymo greitį, o didinti tą jau tempo greitį. Pradėsiu nuo to, kad darysiu greitai, lietai, lygiai tiek pat, kiek aš darau greitai, tiek pat laiko ir bėgsiu lietai. Kadangi reikia treniruoti žalį ir oranžinę zoną. Kada susitvarkysim laiptukas po laiptuko, ištreniruosim čia. Labai gražiai, žinokit, tie laikrodžiai rodo kompiuteris, ar turit kartu. Programėlė yra, įsivedat ir jums labai gražiai rodo kiekvienos dienos, kokioje zonoje jūs buvo, kiek procentų, ką jūs pasižiūrėti. Nėra taip paprasta, nėra taip sunku, kai supranti. Matai, kad čia labai mažai buvai, reiškia, aš čia turiu pasididinti, pavyzdžiui. Šitą zoną turiu pasididinti kažkaip. Gal negerai galvo kažką. Čia gali savise, tai čia reikia suprasti. Tai daug mes supratų dažnai. Tada bus motyvacija. Žinau, kad motyvacija čia ir yra labai šita į temą, kadangi treniruočių metu procesas yra labai svarbus motyvacijai. Jeigu jūs ateisit į treniruotę, vargsit, sakysit, ne, aš nepasiruošiu tą maratoną ir aš nebegaliu, nes nebegaliu kentėti. Tai motyvacija turi būti ta, kad jūs norit, ateinat ir jūs sveikai jaučiatės. Va ta motyvacija turi būti. O jeigu jūs žiūrėsit savo vidų, susipirksit savo kardiogramą, netreniruosit laikrodžių, tada ir bus motyvacija. Laikrodžiai tai tikrai paskui patys žmonės supranta, kad negerai darė. Ateina taip pagalvotai, aišku, į pensiją, kada žmogus išeina, bet vis tiek ateina. Taip, paskui labai skauda sandarius, reikia keisti kažką. Klubą ar dar kažką, tai yra sudėtingo, jeigu širdį dar reikia keisti iš visų. Reikia pasižiūrėti, būtinai, visą laiką galvokit, aš tai nežinau, aš visą laiką, kai 3 vaikus turiu, tai aš visada galvoju apie tai, į ateitį 10 metų. Ir dabar dar tik galvoju. Aš niekada nematau šiandien. Aš matau, jeigu aš šiandien, tai aš matau 10 metų į priekį. Nes man reikia taip padaryti, jeigu aš taip nepadarysiu, mano 10 metų išsibraukia. Jūs žinot, kad yra sportuojantis teisingai, sportuojantis judantis žmogus, gyvena 10 metų ilgiau negu elementarus, kuris nesportuoja ir sėdi namie prie kompiuterio. 10 metų ilgiau. Tai daug, ne? Pliusas 10 metų. Išeinantis pajudėti 30 minučių žmogus, 3 kartus į savaitę, dasideda savo 5 metus. Tai yra tokia statistika suvesta. Kavą gerintis žmogus, nežinau kodėl, bet kavą gerintis žmogus yra taip parašyta. Kavą gerintis žmogus dasideda savo plus 3 metus. Ar batą gerintis nusiminusuoja? Taip yra parašyta. Nežinau kodėl, bet taip parašyta. Žiūrint, ką jūs dabar, kam norite daryti, jūs pradedat, ar čia nuo to? Tai geriau pamažiau. Geriau? Geriau atvykit pas mane treniruotis. Tada galima.
Ai, kada galima? Nu, treniruotės pas mus dabar pirmadienį, trečiadienį nemokamos, va, Danske Bank akademijos treniruotės vykdamos. Aš žinokit, dabar kol kas va Remigijus yra, Remigijau atsistoka, tai matytų visi. Čia mano auklėtinis tikrai jūs prižiūrės. Pirmadienį, trečiadienį vykdomos nemokamos treniruotės, 6 valandą stadionėlį. LSU stadionėlį, va čia, už akademijos. Jo. Nes man dabar reikia truputėlį į Vilnių pavažinėti, aš dar Vilnių žiūriu. Tai va, tai kada išmokysiu savo auklėtinius ten dirbti, kada matysiu, kad ten viskas gerai, tada aš jau galėsiu ramiau čia pasirinkau nedaug. 18 namus? Jo, 18 namus. Ką tai lėti? Apranga, gerą nuotaiką ir pulsometrą, aišku. Ir vandens buteliuką. Vandens buteliuką jo, atsineškit bananą ir vandens, būtinai. Vandenuką turit pastoje gurkšnuot, apie vandenį šnekėsim irgi, man atrodo, bus tema, tai yra labai svarbu. Ne tik treniruotis reikia žinoti, žinokit, dar ką ir daryti per tas treniruotis. Tikrai. Ar turi dar klausimų? Klauskite. Aš tą dieną noriu paklausyti. Čia man, kad tai buvo aš bent jau į ilgesnį, jeigu ilgesnį distanciją pabėgau, pastebėjau, kad paskui vėliau vaikštant, einant, metasi kūnas į priekį. Gal jūs tai buvo? Ne, tai čia, žinot, žiūrint, kiek jis bėga, nes čia būna toks kaip roboto darbo, žinot, įsijungi tą ritmą tokį ir bėgi, ir paskui tau norisi tą daryti. Bet čia reikia, aš jums sakiau, ne tik tai bėgioti reikia, bendro fizinio labai reikia. Aš, pavyzdžiui, asmeniškai bėgėjau maratoną, bet aš apie 2 valandas bendro fizinio laimėjau. Pirma treniruotė būdavo pagrindinė mano bėgimo, antra treniruotė, aš galėjau saulėtis, iš to gyvenau. Tai antra treniruotė buvo pas mane pusės valandos arba valandos bėgimas ir 2 valandos bendro fizinio. Bendras fizinio, žinot, kas tai yra. Tai stiprinimas rankų, kojų, pėdų, preso, nugaros, viskas stipru. Bendras fizinis tai Remigijus žino. Taip, Remigijus žino iš manęs, tai jis nieko nežinojo, kad atėjo iš kito trenerio apie tai, nes labai mažai kas tai galvoja. Reikia bendro fizinio, labai daug reikia. Ypatingai, jeigu tu pradedi. Ateina, pabėgiu, aš bėgu, pavyzdžiui, valandą laiko, aišku, kad darbas, raumenim darbas, sanariam darbas, sausgistėm darbas, nuvarstu ir pradeda silpna vietą skaudėti. Ateina, man skauda kelią, man skauda ankulį, man skauda blauzdą, man skauda šoną ir taip toliau. Žinom, kadangi viskas silpna. Viskas silpna. Nuo ko skauda šoną? Šoną nuo brasto kvėpavimo, nuo per ryto bėgimo. Ne taip bėga. Ne to tempo, kokiu gali tai. Iš tikrųjų, taip yra. Nepaduoda degonies ir viskas prasideda kirtimas ir prasideda skausmas. Čia ir priklauso, va, viskas nuo to, nuo šuės dažių šalų. Va, tikrai. Pagrindas jūsų. Jeigu jūs teisingai bėgsit pagal širdies susitraukimo dažnį savo asmeniškai, asmeninio jūsų širdies susitraukimo dažnio, nejausit nieko. Labai bus gera, jūs atbėgsit net neįraujęs. Atbėga dažnai, pirmą treniruotę, visi alyviniai, siaubas, siaubas, atrodo, kad juos kas nors smaugia. Taip, o jūs patys save smaugiate, įsivaizduojate? Bėga tik į mėlynumą, kur matyta? Atbėg turit visiškai. O tu uždėmės Vilniai, tarp kito labai gerai, dabar Vilniai atneša po 5 laikrodžius ar po 6. Su širdies susitraukimo darbiniu, nesimenu pavadinimo tų laikrodžių ir gali žmonės pabandyti. Tai jie žino, kad nustemba. Užsideda ir aš lepiu tokį kursų bėgti, parbėgo, net nieko nėjo. Čia 30 minučių prabėgo, net neįraugus. Aišku, sakau, todėl, kad jūsų širdis dirbo taip, kaip jie reikia. Ir jūs tada treniruojate save, o ne vargina. Būtinai reikia, aišku, čia reikia turėti kantrybės, bet reikia suprasti, dėl ko jūs tai darote. Aš jums čia nenašino dėl to. Dėl savijautos geros, dėl sveikatos ir dėl savo rezultato. Kiekvienas pasieksit savo rezultatą ir jūs judėsit savo sveikatą. O paros laikas svarbu? Paros laikas nėra labai svarbu, bet turi būti reguliarumas. Jeigu jūs bėgat ryte, tai turit kiekvienai pastovi bėgti ryte. Jeigu jūs keisit, jau vėl jūsų organizmas, kas čia dabar? Jūs tai nebijokit nedurnas, jis viską prisimena, kada jūs bėgot. Aš žinot, kad yra pas žmogų toks dalykas kaip atmintis. Kodas yra toksai. Yra kodas pas žmogų, pas kiekvieną raumeninę, smegenysė yra kodas. Ir jūs tą kodą, jeigu atidirbat, pavyzdžiui, aš bėgiau ten 2 metus, atidirbėgiau 2 metus, taip kaip reikia, aš jau tą kodą turiu, viskas.
Jeigu aš praleisiu... Aš pridėti, aš praleidau kokius 4-3 metus, bet grįžti sporto man buvo labai lengva. Tai reikia, taip, viskas užkoduota, jeigu jūs atidirbo 2 metus, taip kaip reikia, teisingai ir viskas sistemingai, kaip treneris pasakė, arba jums sudėlio, arba jūs labai patys protingi esate. Tada, po 2 metų, kad ir jūs praleisit moteris pagimdę, ne, praleido, negali bėgioti, nors bėgikės bėgioja ir aš bėgioju iki 8 mėnesių ir visiškai nieko, mano vaikas sveikas kaip turi būti ir rekordininkė. Čia visiškai normalu. Jeigu jūs prieš tai bėgiojat, prieš neštumą bėgiojat, tai neštumo metu jūs kuo puikiausiai galite bėgioti. Jeigu jūs sugalvosit bėgioti tapusios nėščios, ne, tai tada labai blogai bus, nes organizmui šokas bus. O kada nėra šoka, Diana mūsų bėgioja ir aš valio plojau šaunolę, Diana taip ir turi būti. Jis pasigimdė ir toliau bėgio. Tai yra normalu, nes jis prieš tai labai bėgiojo daug ir kilometražas buvo didelis ir jie visiškai nekrūvis prasibėgti tą valandą lengvai. Absoliučiai čia normaliai moteriai, kuris sėdi šitą kokiam nors ofise, aš kad baisu, kokia jinai durna, ką jinai čia daro. O iš tikrųjų aš mačiau dar baisesnį dalyką. Dabar buvome stovyklai Portugalijoje. Su auklėtiniais Lietuvos rinktinę važiavom, tai atvažiavo vokietės, jėtininkės, bet žinokit, aš tikrai pati sportuojantį, dar tokių nemačiau vaizdų. Jis buvo su tokiu pilvu, nežinau, gal 7 mėnesiai, jis užsidėdavo štangą 100 kg ir darydavo pritupimus. Su to pilvuku. Taip, o bėgti, žinokit, čia, aš aišku suprantu ją, bet man tai baisus vaizdas, nes aš galvoju, kad jis ten pagimdys, tai žinokit. Bet iš tikrųjų taip. Tai yra visiškai normalu, kadangi jinai prieš tą vaikutį, kol dar jo neturėjo, jinai kilnodavo gal 200 kilogramų. Suprantat? Ir jei tas šimtas kaip, nu, nieko, mankštelė. Visiškai lengva. Man uždėtų tą štangą, aš sulūšiu visą. Čia yra pagal kiekvieno pajėgumą. Ir tas fizinis krūvis turi būti pagal jūsų pajėgumą. O čia va tokie pavyzdžiai labai geri yra. Tai va, tai ta Dianai prabėgti tą valandą, tai yra, nu, nieko, kaip mankštelė pasidaryti jums atsikėlus. Tai, o jeigu jūs bėgsit valandą, kad tai jums bus viskas, tada, aišku, jūs sakysit. Ir kai čia rašo komentarus, tai man net juokinga. Kad ten vaikas ten užsibukins, ar dar kažką ten pasidarys. Tas vaikas to puikiausiai ten sėdi ir sportuoja savo. Taip, aš pati gimčiau, pati bėgioju iki 8 mėnesių, mano gydytoja sakė, mane prie lovos pririš. Niekas mane pasidarė. Va, mano Miglė rekordininkė, stipri, tvirta, raumeninga, graži mergaitė. Taip, ir dar sveikesnis tas vaikas buvo, kada moteris išeina pajudėti, kada jinai prabėga, kada jinai gauna daugiau deguonies. Viskas yra sveika. Judesys, atsiminkit, kad judantis žmogus yra sveikiausias, jisai gyvena. Lastelės gauna jūsų deguonies iki pat galūnių, kokios pas jūs yra, jos turi visos aprūpintos būti deguonimi. Kitaip jo žūsta. Deguonis pagrindinis maistas. Ne taip, gydytai yra. Pagrindinis maistas. Jeigu jūs neduodat, pasižiūrėkit, ar jums taip nėra. Pavyzdžiui, aš nepabėgiojau 3 dienas, man iš karto automatiškai trūksta oro. Aš jau noriu įkvėpti ir neišeina. Einu bėgti, viskas. Prasibėgau, pradingo visos nesąmonės. Dėl to bėgimas ir yra valio, dėl to žmonės ir bėgioja masėm, miniom. Dabar dar, nežinau, ar jūs čia, ar labai aš jūs trukdau. Dar buvau Marselį vasario mėnesį seminarą tokiam. Labai fainas buvo seminaras, kaip tik į temą apie maratonus, apie renginius. Buvo atvažiavę iš Londono maratono organizatoriai, iš Berlyno, iš Frankfurto, iš Stokholmo. Visi didieji maratonai buvo suvažiavę ir buvo tema sveikas bėgimas, integracija į bėgimą. Tai labai gera tema ir aš ten buvau ir man labai patiko šita konferencija. Tai ten buvo paprastai parodyta kreivė, kas darosi dabar Europoje, pavyzdžiui. Pas mus tik prasideda ta kreivė su bėgimais, ar ne? Kas darosi? Vilniaus maratonas tiek jau 11 metai, nebus Vilniaus maratonai tik 11 metai. O Europoje žinot kiek metų, jau gal 100 metų, kada maratonai prasidėjo. Atėnai ir taip toliau, o pas mus tik tai dabar prasideda. Pas mus ta kreivė va nuo tokios, pradėjo tik taip po truputį kilo. O Europoje jau nekilo, va taip. Žmonės ten bėgo 10 tūkstančiais, 30 tūkstančių būna bėgo. Ir tik maratonas, nėra taip kaip pas mus žaidžia. 5, 10, 21, tik maratoną bėgo gal 100 žmonių, ar ne taip? Ten bėga tūkstančiais maratoną, nėra jokių 5 kilometrų, nėra jokių 10, tik maratonas. Tik maratonas, 40 km, nori bėgti, nori ne, tavo reikalas. Ir minios, rautai, baisu, uždaromas visas gatvės.
Berlynas uždarytas, Frankfurtas uždarytas, niekur tu nepravažiuosi ir niekas ne, ne, net nei žodžio nepasakys, kad tai yra blogai. Pas mus reikia uždaryti Kauno gatvės tragediją. Tragedija. Savivaldybė už galvos susidėti. Baisu. Reikia uždaryti Kauno gatvę. Žmonės negali pasivaišyti sekmadienį, jiems būtinai reikia su mašina važiuoti. Baisu, pas mus dar politikai turėtų visokia, politikai turėtų kitaip mąstyti, turėtų ateiti nauja karta, tada mes gerai gyvensim. Tada pradės žmonės kitaip mąstyti, mes visai kitaip jausime. Ačiū Dievui, jau prasidėjo pas mus irgi tas, tas kas turi būti. Jau mes tą knygelę šiek tiek pakėlėm. Dabar Kauno maratonas tik antri metai. Vilniaus maratonas 11 metai. Tai Kauno maratonas va čia dar tik, tai jau Vilnius pažengęs truputį. O Europoje va taip yra. Ir ta kryvė kilo, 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 kilo. Ir ta kryvė rodė, žinot kaip, pagal žmonių skaičių, kiek bėga maratonuose, kiekvienais metais. Ir ta kilo iki čia, pavyzdžiui, ten nežinau, ar 40 tūkstančių, ar kiek bėga kažkuriam tai maratone. Ir ta kryvė viskas nebekilo, jinai va taip stovi. Kodėl? Todėl, kad kaip dabar sprendė Europą, pavyzdžiui, kaip sumotivuoti žmogų bėgti. Va, šiandien mūsų tema. Kaip reikia sumotivuoti toliau bėgti, kad kiltų tą kryvę, va, kad jinai vėl pakiltų. Taip, matau, mes dar turim, va, motivacijos kiek dar, o, čia kiltų, organizatoriam mokintis ir mokintis, negalim mes ant jų pykčių noti. Kai visi žmonės rašo, o, jūs ten tą blogai padarėt, organizuodami, na, blogai padarėt, iš tikrųjų mes negalim pykti, todėl, kad tie maratonai yra dar naujokai. Ir organizatoriai naujokai. Pasižiūrėkit, kiek Europai yra organizuojama ir kiek, kokie ten renginiai didžiuliai, jie žino jau kaip tai padaryti. Aišku, mums reikia mokintis, bet mes galime tobulėti, mes turime iš ko tobulėti. Niekada nekritikuokit, aišku, ta kritika yra labai gerai, bet jinai turi būti pasakyta draugiškai, kadangi dar visi mokosi. Nėra taip paprasta, nu eisiu į valdybę, to neleisiu. Nu jau ten to neleisiu, policija to neleidžia, nu neleidžia ir prasideda tada variacijos. Vilniuje irgi lygiai tas pats man. Taip, nėra paprasta. O kur yra žmonės, kitaip mąstantis, viskas yra lengva. Aišku, aš nuvažiuosiu, man siūlė važiuoti dirbti Vokietiją, ir aš būčiau gal ten važiavęs, bet aš pagalvojau, ko aš ten važiuosiu, kur viskas padaryta. Man neįdomu dirbti. Man čia norisi padaryti viską. Norisi padaryti va taip, kad mūsų ta kryvė va čia važiuotų. Ir jeigu aš išvažiuosiu, o kas darys? Parakštikas kažką daro, ne? Dirba žmogus, kad ir senas nori kažką padaryti irgi. Už tą masę, už masiškumą. Ir aš lygiai taip pat už tą. Aš noriu, kad žmonės per tos renginius vaikai pradėtų gyventi. Jau ačiū Dievui, jau, jau yra 10 tūkstančių. Pas mes Kauno maratone jau dvigubai nei perdė. Jau žiūrėkit, kokias masės juda. Ir dabar ko reikia, kas svarbiausia, kad visi sveikai bėgiotų. Sveikata. Va, turi būti. O aš manau, kad ir Europoje reikėtų tai padaryti. Nes aš kaip buvau Vokietijoje irgi ten varo laikrodžius treniruoja, masė didelė. Aišku, jiem gerai pas juos ten, kiek gyventų, milijardų. O pas mus kas 3 milijonai. Tai mums tuo labiau reikia tą sveikatą žiūrėti. Ir tada motivacija visai kita bus. O Europoje irgi lygiai taip pat reikėtų, aš ir jiem pasakiau, kad klausimai buvo, su kur reikėtų gal pasižiūrėti, kas su sveikata susiję. Jeigu žmogus geriau jausis, jis gal dar daugiau ir dar daugiau pasijūrės. Pas jos masės yra, bet kaip pajungti į tą pusę. Nes jeigu mes tik treniruosim rezultatą, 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 atsiras kažkokia grupelė žmonių, 10, 20, 30 viskas. Ne visi mes galim daryti to rezultato, bet dėl sveikai visi gali. Ir masė atsiranda iš to, kad gaminti reikia sveikatą. Jeigu mes sveikai veikiosim gerai jausimės, tikrai mes eisim į tos renginius ir dar draugę pasimsim ir dar draugų draugę ir taip toliau. Bet jeigu mes save kankinsim, malinsim, nu nebus tos masės. Tikrai nebus. O mums reikia tos masės, norisi, ne? Kad jis patiektų jauną mergaitę ir mano dukra ir taip toliau ir mano pusės ir visi. Nori visi dalyvauti, bet visi daug kas bijo. Oi, man vieną kartą toks priejo žmogus ir sako, o tai aš čia 3 km prabėgsiu ir gadinsiu savo sąnarius. Tai pasakė, sakau, nu nežinau, sakau, aš bėgau 10 kartų maratoną, gal daugiau ir nesugadinau su tų sąnarių. O jis jau vat kažkur girdėjęs, kad 3 km prabėgs ir sąnarius sugadins. Tai va čia yra ta, pas mus dar kas yra, dar per mažai šviečiami žmonės apie tai. Apie tą vat sveikatą, kaip galima treniruotis, kaip, kodėl to reikia ir taip toliau. Dar turėtų daugiau dirbti ir spauda į tą temą. Tada daugiau pritraukti to žmonės.
Tai renginiai labai gerai sumotivuoja tam, kad tu ateitum dalyvauti ir tikslas, pats geriausias dalykas, aš turiu tikslą prabėgti etapą ir aš ateinu treniruotis. Taip, tai va, jeigu treneriai protingi, tai jie paruoš. Ir dabar daroma, kam padaryti tą Danske Bank bėgimo akademiją. Tam ir padaryti, kad žmonės visi ateitų įsitraukti ir turėtų pas ką pasiklausti. Nes tos informacijos, kas ten yra internete surašyta, visur pilna. Ir kiekvienas protingas jis gali patarti bet ką. Ir čia pilna, su tokio panu, užsičiaupus bėgti. Aš tai nežinau, nesuprantu. Kaip tu gali bėgti užsičiaupus? Per ką kvepuosim? Perodo, užsičiaupam, užsikišam plaus ir perodo kvepuojam, bėgam dar. Nu, žiauru, man tai čia, aš nežinau, kankinę. Nu, galim pasikankinti, jeigu noriu. Bet tai kam kankintis, kai gali per burną, nu, jeigu vaikio pat ir laisvė. Tai va čia tokia informacija labai prasta, aš tai nemačiau dar nei vieno bėgiko normalus, kuris bėga ir man tik palaiko, burną sučiaukia. Taip, pilnai, per ką galim, per tą kvepuojam, nes bėgant įsijungia viskas. Ir į kiekvieną lastelę prašo degunies. Kentėt, kankintis tikrai negalim. Kiti galvoja, aš įkvėpsiu dulkį, aš įkvėpsiu musę, aš ten dar kažką padarysiu. Nėra. Jo, eiti. Tai va, tas va, sakau, mes tik naujokai ir mes norim eiti. Ir aš manau, kad mes pakelsim tą kreivę, jeigu mes sveikai ir motivuotai sportuosim. Judėsim tiksliau. Kas dar klausimų? Vadinasi, treneriui reikia ir internete patarimų kartais pažerti, nes yra ten tokie dalykai, jau tai dabar aktyviai diskutuoja, neseniai įkurtas tas forumas apie bėgimą. Tai va to tokio svaraus, tikro, argumentuoto žodžio ir patarimo dažnai pritrūks. Taip, ten daug kas patarinėja. Prabėgo vieną maratoną ir daug patarinėja, kaip reikia įbėgti toliau. Visi savi. Savo asmeninės patirties. Taip, taip. Kas ta patirtis ne visada sutampa su teisybe. Taip. Tai aš sakau, jūs turite, pavyzdžiui, pasižiūrėti. Kalis paklaus Dijanus, jinai tikrai žinos. Čia žmogus, kuris jau yra ant savęs patyręs. Dažniausiai tai yra patirtis, tai praktinė. Yra pati geriausia. Teorinės tos žinios yra reikalingos, bet jos dažniausiai nesutampa su praktika. Nieko. Jos tikrai negali pagrysti jau. Nes, nu, kartais organizmas tau kitką sako. Negu parašyta knygutė. Jeigu jos sutampa labai gerai, bet dažniausiai jos yra gerdėsi, kaip turi būti. Čia priklauso nuo daug ko, nuo charakterio, nuo užsispyrimo, nuo daug ko. Pat susilaužiau aš pėdą, krepšinį žaisdavom, net daug dievę tą krepšinį žaisdavom, tikrai jau. Jo, ir man daktarai sakė, tik tai po metų tu galėsi bėgti, sakau, jūs manęs nepažįstat, aš po 3 mėnesių veikiau. O jie man sakė, po metų, vis. Tai va čia, ir ta praktika su teorija visiškai nesutama. Jie pasiskaitė, kad prie tokios traumos po metų gali žmogus. Pradėti dėti ir jie man sako, kad aš galiu po metų. Atėjo žmogus nežinodamas, ar ne, vat, pavyzdžiui, iš jūsų auditorijos daug kas pagalvoti. Ne, man negalima metus nedaug dėti. Nes tau daktaras pasakė, dažniausiai daktaras būna teisus, ar ne. Tai va, taip nėra. Jeigu žinosit, ką darot, arba pasiklausit normalaus, kuris supranta tą dalyką specialistui, pasakys visai kartis. Tai čia su tam treniruotėm ir su tais patarimais lygiai taip pat. Kas dar nori? Aš norėjau paklausti, kaip jėgos treniruotę sudarėte ant bėgimo treniruotę? O, labai paprastai. Ta pačia diena galima ir jėgos treniruotę? Taip, žinoma, galima. Kaip mes darome, galiu pasakyti, kas čia pas mus lauk. Drąsiai prasibėgot krosiuką, bendra fizinė, mes turim bus 2 valandas pagrindiniai toj grupiai, kur jau stipresni, mes darom 2 valandas treniruotę. Kodėl 2 valandas? Kaip pasakyti, va, o jos, kaip daug, ką čia jūs darot? Iš tikrųjų, tai mes prasibėgom ir visą valandą bendras fizinės. Juk yra va tos dienos, kaip sakiau, pirmadienis, pavyzdžiui, antradienis, trečiadienis, ketvirtadienis. Jeigu mes ateinam 3 kartus, tai mes gražiai galime įsidėsti. Čia darom mes prabėgimą lengvą ir bendrą fizinį kojom, pavyzdžiui, kur kojos. Įvairių pratimų yra, aišku, čia treneris yra tam. Paskui galim daryti pakaitinį bėgimą, pavyzdžiui, čia pakaitinis bėgimas, pilvo presas, nes kojas paliekam, dirbo kojytės, reikia galvoti, ką tu daryti. Čia nieko nedarėm, bėgam kojos padirbėjo, čia pakaitinį bėgimą darėm, reiškia spursą pakėlėm, nuleidom, jau pavargo mūsų kojas, mes galim daryti pilvo presas, nugara, rankos nepavargo, labai jau ten dirbam, rankos nelabai. Jeigu mes atėjom trečiadienį, mes vėl lengvai prasidėjom ir galim daryti, pavyzdžiui, pėdutį. Pėdė. Va. Išsiskirstam ir čia visą valandą mes dirbam pėdė. Pratyvo, va.
Aš net, ne, nu, net nežinau, kiek yra. Tik tai reikia susidėlioti pratimukus tą dieną, kokius tu darai. Čia daromės pagrindinę treniruotę, tą, kur ilgą, pavyzdžiui, ne? Tas ilgus bėgimus po valandą 30, val 2 valandos bėgimo. Tai čia jau mes neliečiam nei kojų, nei preso, nieko, tik tai mums reikia tą laktatą, kurį mes prisikokam per treniruotę, nuovargį visą išbėgiot, po treniruotės reikia pasidaryti tokius pagreitėjimus arba spės bėgimo pratimus, išjudinti kitų judesių, kad išsivaikščiotų mūsų tas nuovargis. Viskas. Išsidėliojam, bendras fizinis pas mus pastovi. Tik tai reikia žinot, kokį bendrą fizinį prie ko pridėti. O pavyzdžiui, galima tokį dalyką, jeigu pas trenerį paklausim, kad sudarytų tau, nu, tokia kaip programą, nes jeigu neturi galimybės atvykti trenerį. Galima, aišku. Va, dėl ko gerai visi yra pulsuomis, tai aš noriu dar irgi pasakyti, dėl ko mums labai patogu, kad mes, jeigu nekau nebūnam, trenerė mums pasako darbo, kokiu pulsu bėgti ir mes laisvai treniruojamės. Aš dėjus gyvenu ne Kaune, man pasitik Kaune, o gyvenu Žinovos. Ir dažnai būna namuose, aš pasakau, reiškia, jūs šeštanį tokiu tempu, tai yra ne tempu, tokiu pulsu ir tiek laiko vyrių. Viskas pasidaro jos treniruotėlę, jos pas mane gali ateiti tik tai tada, kada mes darom tos greitesnius darbus, tam, pavyzdžiui, lendam jau tą laktatinę zoną, jau reikia to, jos jau pažengusios yra, tai tada jos atvažiuoja, mes pasidarom tos darbelius, viskas lengva prosa, aš pasakau, kokiu pulsu jos net pačio žino, kokiu pulsu lengva prosa, tik kiek laiko. Viskas jos pasidarė, man nereikia net kontroliuoti. Tai va savarankiškas. Jos pačios save treniruoja, nelaikrodį. Aš jeigu stovėsiu su chronometru visą laiką, tai aš nespėsiu bėgiot paskui Mildą, man gal reikės važiuoti dar už jaunuose, tai jūsų, kur gyvenat ir ten su chronometru pastovėti. Tai nesąmonė. Yra dabar technologijų amžius ir galime viską pasidaryti ko vaikiausiai toli būdami. Netgi jos man gali atsiųsti savo pulsus, aš matysiu, kaip jos bėgioja. Pavyzdžiui, yra širdies susitraukimo dažnio monitorius. Volaras, kur aš įsivesiu jų duomenis ir jos gali man atsius, arba aš galiu pasiemus su laikrodį persivesti viską į savo kompiuterį ir aš matau, ar jau daro tą darbą, ar nedarė. Aš žinau, iš viso, ar jos nuėjo pailsėjo, ar pasivaikščio, viską pulsas parodo. Viską pulsas parodo. Yra tokia sistema, vadinama Team System. Tai gali ten net į 10 žmonių užsidėti ir aš matau, kaip jų dirbo širdelės gražiausiai. Per atstumą. Dabar technologijų amžius, kam jūs nešiojatės tos plytas ant rankų? Tam ir nešiojatės, kad nu, technologijos, o kodėl nežiūri savo širdies? Irgi ten viskas padaryta, viskas, tik pasiimti reikia, viskas nešiaipsų yra ten skaičiuojama ir padaryta. Padaryta tam, kad žmogus tau pritaikytų. Aišku, kainuoja gal kažkiek, žiūrint, kiek jūs galite savo leisti tam dalykui, bet jūs nėrat pasibėgti, pavyzdžiui, perkatės kedus, ne? Neinat nuogi bėgti, perkatės maikutę ir taip toliau. Tai kodėl nenusipirti to laikračio? Einat bėgti, tai svarbu. O žiūrėkite, dabar per kūną maratoną reklamavo tą laikrodį, kur be diržo. Na, aš nežinau, žinokit, dabar va bandom girdi tą laikroduką, be diržo beduką, sako, kad nepagauna teisingai. Arba iš vis nerodo. Čia žiūrint, kaip jie dar netranda, na, tikrai iš tikrųjų to tikro tą, juos tai vis tiek man atrodo. Nu, mano nuomonė, aišku, nepatogu gal, nes juos tai yra juosta, veržia, dar kažkas turi susireguliuoti, bet ko įpranti tik tai, čia turi įpratimas, mano žiūrėjau. Nežinau, žinokit, dar tikrai negaliu pasakyti, kad tai yra blogai, reikia išbandyti, bet bandyti reikia pinigų. Kiek žinau, dabar bando šitie žmonės, kurie pardavinėjo užsiima tais širdies monitoriais, tai bando nuomoti žmonėm, duoda pasibandyti, galima taip padaryti, pasibandyti, jeigu tinka, gali nusipirkti. Arba keičia iš senesnio modelį į naujesnę, pavyzdžiui, jau atsiskaičiuojate pinigėlį, dasideda prie naujesnio ir jums jau kaip ir susitaupo. Yra tokie variantai. Dabar jau daro, nes daug kas, tu pavyzdžiui, kainuoja tas laikrodis, kokio aš noriu 1000 litų, nu tai jau čia jau suma nemaža pinigų mūsų lietuviam, kurie uždirba tą minimą arba vidutinį tą atlyginimą gauna, dar šeimą reikia išlaikyti, aišku, daug tai kainuoja ir jau reikia taupyti. Bet jeigu tu, pavyzdžiui, nusipirkai tą paprastesnį laikroduką, pamatai, kad tau tinka, pasiimėjai dar ir pasikeitė į tą biškį brangesnį, daugiau funkcijų, kuris atlieka. Laikrodis tai kaina priklauso nuo tokia funkcijų yra įdėta, žinot. Kuo daugiau funkcijų, tuo daugiau, tuo daugiau kainuoja. Kaip ir kompiuteris, lygiai tas pats. Na tai va, tai nežinau, negaliu pasakyti, nes aš tokio neturėjau išmokyti, kad be juostos.
Aš visada su juosta ir man jau tiksliai. Ir jeigu pirksit laikroduką, tai būtų gerai, kad su koduota pirkit, nes masė didelė bėgioja ir gali mušti kito pulsą žmogus. Vat šalia bėgs ir jums įvodo ne jūsų pulsą, o putinai koduotas turi būti, o kaimyno, pavyzdžiui, bėgančio. Ir žiūrit, 200, o dieve, galvojat, ką aš dabar darau, iš tikrųjų, tai ne jūsų pulsas visai. Tas įrodinis žodinį indeksis, bėgimo indeksis. Tai reiškia, koks jis atrėtumėtas skaičius. Nu čia gal du maksas, man atrodo, dabar nesunaudojamas. Apskaičiuoja formulės. Taip. Kuo didesnis, dabar nesunaudojamas, jau supratau. Reiškia, pasiimė degonės daug, aš jaučiuosi gerai. Jei kuo mažesnis, tuo man mažiau, mano greičio diapazonas tada krenta. Ir remiksi pagal formulės tyčių. Taip, jie, jūs suvedate laikroduką, man žiūri, matot. Turit, suvedate laikroduką savo amžių, svorį, ūgį, visko, ką ten reikia. Gimimo datą, man atrodo, ne? Ir jisai jau automatiškai skaičiuoja. Jūs dar turite vesti, kiek jūs kokių kartų gal tai treniruojate į savaitę. Jo, ir dar ten gal reikia įvesti, koks jūsų sportavimo lygis ar ten... Tai jums pirmą kartą paklausė visko to suvedytos. Jo, tai gerai. Fit testas irgi iš karto padaro būsimą. Taip, fit testas irgi, va jūs turite fit testą, pasidaryti apskaičiuojate tada dar geriau. Jis iš karto automatiškai suveda, kokia būsena jūsų. Ir jums netgi gali išmesti, jeigu yra laikrodį jūsų zoną. Kokias jūsų rinutinio minimaliai yra. Dabar sakau, kompiuterizmas dabar aukštam lygį. Nieko nereikia, tik suvesti skaičiukus. Netgi tų formų mano nebereikia. Čia paprasčiausiai. O ir jeigu turite laikį, tai laikotų su šis padarų. Taip? Aš nekiek noriu paklausti. Dėlyčių klausti. Jo, nekiek paklausti, bet kiek padėkoti, kiek čia treneriai pasakojo. Šiandien viską iš tikrųjų su manimi ir su mano draugu tas vyko per pusantro mėnesio. Nes mes čia taip sugalvojom, kad reikia mum šitam Kauno maratone bėgti maratoną. Tiesi draugas maratoną bėgo, kiem du, aš dvim vieną. Nu, vat klausom, ką sakė, kitas gal ginčytusi, bet ką trenerė sakė, viską klausėm. Prabėgom ir aš manau, puikiai pasiekėm gerus rezultatus, tai labai ačiū. Dabu, prašau, matot, visą savo. Tikrai labai ačiū. Sunku nebuvo. Rezultatas ir sunku nebuvo, to reikia žinoti. Tai kad nereikia, aišku, gali spausti iš savęs tas sultis, bet aš skaitau, tas sultis įspausėt vėliau, kada jau jūs tikrai ateisit į kitos zonos, kada jau Jau aš atrodo, jau taip jaučiuosi, kad galiu ir savęs spausti. Va tada galima jas išspausti. Nes jeigu per anksti tas sultis išspausit, nes sunokusias vyno, jas vynas nenuskanu savę. Čia lygiai tas pats ir su bėgimu. Tai tu puikų rezultatų jūsų maratonininkas taip. Taip, pirmą kartą bėgantis žmogus, pasiekau. Ir dirbantis jo, ir pusantro mėnesio atėjo. Galima labai daug ką padaryti, jeigu daryti taip kaip reikia. Ir ką reikia šiandien. Tai mes šiek tiek užsitarsam, bet trenerė užsiminė apie sesės ir mes dar turim tokį vieną motyvacinį pasakojimą, jeigu sesės ateisi, tai manau dar paklausysim čia tiek. Aišku, tai motyvacinį pasakojimą tai neturiu šiaip. Apie save, kai pradėjome pasakojimą, gal trenerė galės paklausyti, kokias klaidas jūs dar. Esam sesės, kas nežino, jums sesės Milda ir Monika, bėgiau nuo 10 metų. Ir, aišku, tokios informacijos daug formulių nepateiksim, nes jau matom, prisirpia kaip vyšės informaciją. Tai, žodžiai, iš tų bėgiojimo 10 metų, tokios dienos, nu, tarkim, 3 dienų nebėgimo, tokio laiko nebuvo. Aišku, buvo tokių dienų, kaip ir nevažiam treniruočiau, dėl studijų tiesiog nebuvo laiko. Tų varžybų porą metų, tarkim, nebuvo, bet, kaip minėjau, 3 dienų bėgimo, tai visada bėgiom. Grįžom tą tokį rimtesnį sportą, nes supratom, kad dar viskas pasiekti, kad turim kažkokį tikslų ir kad vietoj to, kad ką mes praleidžiam, tarkim, valandą bėgti savo valumui, galim bėgti treniruoti. Ir aišku, kaip minėjom, kad į tikslus įsikeliam, juos ne visus pasiekiam,
daugiau, aišku, tikslus jau čia trenerių daugiau patarė, kokius jos įsikelt, nes, tarkim, jeigu žmogus neužlipa į ketvirtą aukštą, tai jis, nu, kažkokį tikslą maratoną ten bėga, tai jau ir nesikelti, jau su treneriu pasikalbėjo, čia jau jam bėga, kad nebėga. Tai va, pavyzdžiui, mergaitės padveidojau 10 metų ir tai dar nesiryžta maratoną. Todėl, kad jau žino, kad tą maratoną jau jos nori bėgti labai greitai. Ir ar jos pasiruošusios tam, nežinau. Aš tiek galiu pasakyti, kad maratoną prabėgti, nu, prabėgti, nu, labai yra paprasta. Paprasta prabėgti, bet, nu, jis greitai tikslą ir jį prabėgti, nu, tikslą kokį realų ir iššūkį pats tam pasidaryti yra sunku. Ir, dėl to, taip, bet Gildas, pavyzdžiui, jau iššūkis, tai nuvažiuoti olimpiadą, aš manau. O kam daugiau įbėgti maratoną? Mano tikslas irgi toks buvo. Jeigu bėgti maratoną, tai į olimpiadą važiuoti. Viskas. O savo malonumai, nes kadangi pas mus jau visai kiti tikslai. Ir jūs turite savo tikslus žinoti. Ne tai, kad aš pirmą kartą atėjau į treniruotę, mano tikslas olimpiadą. Ne, tai negali būti. Mano tikslas yra prabėgti tiek ir ten toliau važiuoti ir žiūrėti, kaip jums sekasi. Tai jau jom visai kiti tikslai. Ir mergaitės garbščios. Visiems, aišku, iki motivacijos, nu, tos motivacijos trūksta dėl to, kad ten draugo neturi ar kažką, nu, tokios problemos nekilo. Pradėjom sportuoti 16 metų panašiai, 17, kažkas tokio taip pradėjom varstyti. Ir, nu, jau kolegija čia taip pat taip jau turėjau. Aš ir kolegija, ir konkurentė nuolatinė. Tai toks buvo, vis jau, kaip čia trenerė minėjo, kad kiekvienas turėtų bėgti pagal savo pulsą, tai mes buvom tokios nuolatinės konkurentės, tai jau baisiai. Jeigu bėgom ten 6 km, tai pradėjom bordinės, kai dar nepastrenerė to pradėjom bordinės, nes buvo varžybos iš tisai. O atėjus pas, nu, jo nuvadė treniravimas pas trenerę, tai trenerė net leisdavo iš skirtingų galų koridorių bėgti, kad tik nesimastyti mergaičių, mes labai konkuruodom. O atėjus pas trenerę buvo biškį sunku prasilaužti, aišku, reikėjo laikrodžių iš karto, po 2 savaičių laikrodžiai ir tipenti ten, tarkim, net ir po 6 minutės buvo labai baisu. Ir atrodo, kaip reiks bėgti. Jeigu matai, kad Monika bėga prieki, tai yra labai baisu. Nes norisi bėgti. Nes tai visi duoja kaip kiekvienam, kas mato, kad čia draugas to, kad jisai bėga ten prieki. Tai jau žodžiu, buvo baisu. Ir apskritai, kodėl mes pradėjome vėlokai treniruotis ir kodėl per tiek metų tą motivaciją nedėjo, tai aš turbūt tik šiandien ir supratau, nes kad čia treneriai pasako, tas sveikas, nu, sveikas bėgiojimas, ramus bėgiojimas, savęs tramdymas, kontroliavimas, nu, jis teikia malonumą ir dėl ko, o šiandien tai nesupratau, kodėl nežinėjo motivaciją vis dėl ko. Tai motivaciją reikia iš seminarų ir mūsų iš tikrai treniruojate, ta motivuoja trenerė tiesiog. Taip, ta motivacija, va tame yra, kad tau lengva ir tu nori dar daugiau. Jeigu tu išsekinsi savę, tu nebenorėsi nieko, nes tau bloga, tu negera, tu daugiai jautiesi, tai jau reiškiasi, tu netaip darai. O vat, įsikau. Pradingas darbas, va tas, va, sunku. Jeigu sunku, nu tai paeisim šiandien, rytoj, tada aišku, čia kaip įsiminėjo tos motivacijos, ten irgi sunku, man asmeniškai, tai yra, čia jūs įkabinsit, man atrodo, daug kas labai ant bėgimo jau įsikabinę. Man sunku, pavyzdžiui, nebėgti dieną. Nu, man sunku, tai aš jau netempiu į vakarą ir geriau aš pasibėgsiu nesdėlį, nes vakare, nu, iki vakaro bus nuotika nekokia. Tai patarčiau visiems, kurie dar bijojo bėgti ar nebėgti, tai bėgti iš karto. Nes jūs vis tiek vakare bėgsiu, vis tiek bėgsiu. Vis tiek bėgsiu, žinot, kas esu ties, yra Lietuvos čempionės, jo. Ir 10 km, ir 5 km, pusės maratonas, pusantro kilometro. Jau mes siekiam tokią tikslą, kad jau rezultatai. Bet aš visą laiką žiūriu į sveiką, turi būti sveiką. Jos turės šeimas, jos turės vaikus gimdyti, jos turi būti sveikos. Rezultatai, žinok, sporte, sportas labai greit praeina. Atėjo jisai, tam tikrą amžių tu praėjai, viskas turi toliau gyventi. Ir ta integracija į tolesnį gyvenimą turi nekiek netrukdyti, nes sportas neturi trukdyti. Turi viskas va taip gražiai pasibaigti ir toliau integruojasi ir toliau tu sportuoji sveikai ir toliau gyveni. Nes žmogus bėgioti gali net iki 100 metų ir daugiau. O čia įrodė ir moteriškė tokia viena 90 metų prabėgo maratoną ir labai jau savo atrodo. Tai va, tai žmogus savo gali daug padaryti, bet tik pirmiausia reikia galvoti, ką daryti šiandien. Ir ką darysiu aš šito, ir ką varyti, ir matyti ją kiti, kad bus 5 metus iš karto. Taip pat patarčiau visiems, kad iš tikrųjų eitumėt į viešas treniruotis, ar tarti su treneriais profesionalais, o ne patiems treniruotis. Nes iš tikrųjų mūsų šito trenerė tai labai gerai, kadangi man buvo atsiminai, nu, ten sesija, viskas. Ir yra žmogus, kuris pasako, kad tu neprievartauk savęs, tave nuramina, tu nusiramini pats.
Ir dėl to padeda ir, ir tiesiog pakeli motivaciją. Kad visi turbūt susimotivavę ir kažką bėgsi. Šiandien kabinė, nes vis metai. Bėgsi, man žmonės atėjo bus antro mėnesio, to buvo. Ir ačiū Dievui, kad jūs atėjo. Labai teisingai padarėt. Nes neaišku, kas būtų buvę, jeigu būtumėt netėjo. Jo. O dabar yra, va, pavyzdžiui, ir kolegai, ir, ir, ir jau, manau, dar tolesnė motivacija toliau sportuoti, atėjti ir judėti ir Vilniaus maratonį atėjo. Tai va, tam ir yra padaryta. Man tai labai patinka, kad dabar atsirado Kaune. Daug kas sakė, kai prasidėjo tos treniruotės, va, Neste buvo pirma rėmėjai po tų treniruočių. Tai kai prasidėjo, sakė, kad Kaune tik krepšinės, ką čia mes padarysim su to bėgimu, su ko pamatysit, ką mes padarysim šį bėgimą. Taip ir yra. Dabar, dabar Kaune mes turim tokią gerą sistemą, tai trišalė yra sudaryta sutartis, tai visa, visus metus jūs turėtų galimybę nemokamą ateiti treniruotis pas mane, pavyzdžiui. Yra sudaryta tokia sutartis su, su Vilniaus maratonu, su Kauno maratonu ir dar su Vieningu Kaunu pasirašymu. Žinot, tokia organizacija yra, Vieningas Kaunas, puikia organizacija, aš pati ją klausau, man labai ten patinka, labai faini žmonės, motivuoti, norintis kažką padaryti. Ir aš iš tų taip pat esu, ir mes pasirašėm, suranda sponsorius, išnuomojom maniežą žiemai, mes dirbam. Maniežą aš turėjau visuose treniruotėse praktiškai du užsiemimai savaitį po 300 žmonių. Taip, visas maniežas būtų buvo mūsų. Ir man tai labai patinka, kadangi žmonės žiemą gali pasiruošti pavasariui. Žiemą mes neturim jokių maratonų, jokių tokių ilgų prabėgimų. Mes turim tai pavasarį ir rudenį. Tai žiemą mes daugiau skiriam dėmesį prasibėgimui lengvam, apšilimui ir bendram fiziniui. Va, kada bendras fizinis turi būti daromas. Ne pavasarį, ne vasarą, o žiemą atidirbamas bendras fizinis. Tada žmogus ateina tvirtas, sustiprėjęs, pėdos stiprios, sausgyslės stiprios, presas stiprus, nugara stipri, rankos stiprios. Pavasarį atsistojom, galim eiti didesnį kilometražą. Va, tada mes teisingai treniruosimės. Ir aš ačiū Dievui, Kaune mes tai turim. Ir yra labai gera sistema, žmonės gali ateiti, nereikia mokėti už treniruotės, galim treniruotis, ruoštis visiems tiem renginiam. Pavasarį ir per vasarą iki rudenio mes galim pasidaryti tai, ką mums reikia. Nes pavasarį ir vasarą, kada prasideda didesnį kilometražai, mums daugiau reikia skirti kilometražai, bet palaikyti bendrą fizinį irgi reikia. O tai dirbti žiemą. Pagrindas bendro fizinio žiemą. Nebėsim mes per sniegą ir nečiužysim per tą ledą. Nes tai yra negerai, mes irgi kankinamės. Pavyzdžiui, minus 20, kur mes bėgsim. Darom bendrą fizinį, vis. Prasibėgam tą manėlį 30 minučių ir jį galima bėgti, nenumirsim. Ir darom bendrą fizinį. O ta sistema, kada yra sistema, kiekvienam darbe gali pasakyti. Manau, kad čia daug kas sėdė, vadovauja kažkam. Jeigu yra gera sistema, niekada nežlugs biznis, ar ne taip. Jeigu sistema bloga, biznė žlaugo, baigta, bankrutavo, nes nebuvo sistemos, lygiai tas pats ir bėgimas. Bus sistema, treniruočio sistema, veiks, bėgimas bus masė, bus žmonių, bėgs, norės bėgti. Va tai reikia daryti. Jeigu treniruosimės vieną grupelį į kairę, kitą grupelį į dešinę, trečią grupelį iš vis neaišku, ką daro, nebus tos masės, nebus sveikatingumo, kas su greitosiom ir ligoninės, ir tikrai gali būti taip, jeigu kas nors atsitiks su širdim, sustos nedaug dievė renginį, gali būti taip, kad renginį darys. Kad to nebūtų, mes turim viską daryti, kad paruošimu. Būtinai. Taip turim. Tokia, jeigu yra sistema, viskas turko. Reikėtų tiesiog naudotis galimybėm, kad vyksta tokie seminarai, nemokom. Taip, seminarai gerai. Gal tai yra nuožas? Pirmanį, trečiadienį. Jeigu pradedantį, o Vilniuje irgi pirmąjį, pirmąjį, trečiąjį Vilniuje būnė, Remigijus čia Kaune. Jo, nes mes dar turim Kaune antrąjį, ketvirtąjį treniruotis, bet pažengusi. Va, kaip smagu žiūrėti tos pažengusius, kurie bėga į kalnus visus ir tas... Pažengi ir atrodo kaip atletai. Jie labai gražiai keičiasi. Bėga 2.57 elementarus mėgėjas, kuris ateina 3 kartus ar 4 kartus į savaitę, jau bėga iš 3 valandų. Plius dar pusę maratono jau bėgomės iš 2 valandos 20. 21.
Valanda 20. O 26 bėga 10. Taip, 36 jau mes bėgam 10 km. Pradėjom nuo nulio. Bet yra ne... Prieš 2 metus mes pradėjom, ar prieš metus nuo nulio. Va ką daro šitą sistemą, kurią aš jums pasakojau. Sveikata gera, sąnariai nealinami, sausgyslės sustiprėjusios, stresas sustiprėjęs, viskas gali funkcionuoti, kaip rodžiau ratu. Reiškia, aš rodau rezultatą. Šiaip jis jau turi susitakyti, kad pasirengę, kai jūs reikės įsigyti kalsoną. Čia jau būtų neišnais. Nu kaip, pradedant tiesiog, nieko nesakau, jie turi, dar paaiškinu, kad turi bėgti kartu ir kalbėti, jokių būtų nedusti. Bet šiaip tai čia toks, nu, negali pasakyti žmogui, jis turi matyti, kas pasitendina. Pažengę pas mane net negali ateiti dėl kalsoną, nes ten jau visai kitas darbas, yra visai kiti krūviai ir jau turi būti nai. O kai įprasit negalėsit vietų dėl įkročių? Taip, jūs paprasčiausiai jau žiūrėsit. Taip, aš kaip čia, nemokiu vietų. Visa Skandinavija, žinokit, taip dirba. Skandinavija, žinot, kad Suomija yra pradininkai sveiko žmogaus modelio. Aš žinau, šitas. Suomija yra pradininkai ir dabar pas mus tas sveikas modelis ateina. Ir aš labai to džiaugiuosi. Suomiai bėgioja sveikai, jie be laikražių neišeina. Jie gali pasigeriau prasibėgti, bet čia turi būti širdies monitorių. Nes jie supranta, kad širdelė, tai yra pagrindinis dalykas. Mašina vis pirmo bėgiu 100 greičių patraukit, pasižiūrėsim, kas tam variklių atsitiks. Čia lygiai taip pat ir su žmogu. Užvalykit, nemoštą širdį. Pabėgit, kiek turit jėgų, pamatysit, kas jūs pasidarys. Tada reikės jau tvarkyti viską remontuoti. Tai lygiai taip pat. Labai viskas paprasta, kai supranti. Gal jums baisu, kaip aš dabar netai bėgsiu. O jūs treniruot save. Ar kas nors bėgioja, ar patyti, kaip aš pasakau? Ar į toj Mildų nusiteikinti? Taip, psikolingai. Ar tai, Mildutė važiuoja Lietuvos čempionatą 10 km. O jūsų doktorai bėgioja? Bėgioja. Tai va, jūs treniruoja. O kaip žiūri jūsų šitą užsiėmimą? Labai gerai. Leidžiai. Nu, bet tai kaip gali neleisti kažkai? Nu, šiaip aš pasidomėjau. Taip, neleisti. Jau čia nesustabdysi, žinokit. Jeigu nori, tai jau viskas. Jau tada jau. Tu turi net, sakyt, gerai ir dar palaikau tame. Va, tada. Tiesiog paaiškinti, kad, nu, be bėgimo vis tiek negalėsiu. Tai aš tai, kad pabėgsiu paprastai 2 valandos prosą ir aš pagaliu treniruoti rimtą. Vaiko, ačiū, jau viskas tas. Arba pasirinkti, arba aš pikta, arba aš pabėgti. Nes tikrai, žinau, pikta buvo, jeigu nepabėgti, tai matai, ką ne tokį. Tikrai. Dar turi klausimą? Čia dar klausimą. Dėl samarių, tai kaip juos saugoti, tai turėti gerus batus, saugoti šitą dangą, ir kažkaip juos stiprinti galima mūsų. Pradėjome, tai būtina gera vanilė, nes pati jau bėgiau, dar anksčiau, galvojau, kad kietai jau čia nelaik, kad palaikysi ilgiau nebūtų ten, tarkim, kaip sakoma, 800 km, tarkim, čia kaip sako. Tai pabėgiau ilgokai, tai su pėdom nelabai kažkas, tai dabar. Jūs tas labai turit keisti pagal jūsų kilometražą. Pasiskaičiuoti. Jūs turit pasiskaičiuoti, pavyzdžiui, 1000. Jeigu jūs prabėgiuojate, kad ir važtant jau, jūs žinokit, jie išsimindo. Jau pėda, neatrodo, nebėgų nieko, bet tuose keduose, jeigu pėda dar nebūna jaudė. Šiaip tai normaliai, kas 3 mėnesius žmogus turi keistą. Na, bet čia jau būtų, kad jūs pakojant su trenerį. Jo, jau kas ranka ten į savaitę, bent jau šimtą dieną. O šiaip tai bėgikas, bėgantis žmogus turi turėti bent 2 sportus. Ir krosinį, ir atarpom, ir stadioną. Greitam bėgimui, važybiniai, krosinį, visai kitoks. Žinokit, kad tie batai, valinė šita, nėra šiaip savo. Ten padarytai, tegul jie bėga. Ne, yra viskas apskaičiuot. Greičiai. Greičiai. Jeigu jūs susidėsit krosinius batus ir bėgsit ne to greičiu, kokie batai gali, jums kirs kojas. Jūs negalėsit pabėgti. Kaip aš dabar nepabėgau, man negaliu. O krosiniai bateliai dažniausiai yra paskaičiuoti iki 4 minučių tempo. Viskas. Jeigu jūs viršijat, kerta kojas.
tam tikras kulnas, tam tikri aukštį. Jeigu jūs pasimat plonesnių padėlių, pavyzdžiui, yra net surašyta reisiniai patelės, ne? Yra treinių šūs, yra reis šūs. Čia angliškai, aš sakau. Tai reiškia, jūs turite pasižiūrėti visada, kas parašyta, ne šiaip su tam parašyta, kaip yra tų maisto, kas sudėtis, kokia ne šiaip su tam parašyta. Pasižiūrėkit, ką tam rašo jie. Turi jie rašyti, kas ten įdėta, privalo. Taip ir ant batelių. Užrašyta. Jeigu reisiniai, tai reiškia varžybiniai, reiškia šios pasilieku tik tai darant labai greitas treniruotės, ne? Ir tai pakaitiniai 2 savaitę, reiškia aš juos užsidėsiu, pratinsiu pėdas ir bėgsiu su jais varžybų renginį. Jeigu jie užrašyta trening shoes, treniruočių batelių, reiškia aš tos treniruočių batelius turiu dėtis krosinių bėgimo arba iki tam tikro greičio, arba tam tikro pulsų. Pulsas tai irgi greitis, tai jūsų lygiai taip pat. Koks jūsų greitis, toks ir jūsų pulsas. Tai vat, ir tie bateliai lygiai taip pat. Tai normalus bėgiojantis žmogus turėti bent dvi poras batelių. Jo, nes nu, jūs mindot tos pačius batus ir tam tikro bėgat, pavyzdžiui, ir pakaitinius tokiu pat, tais pačiais bateliais ir bėgat krosus tais pačiais bateliais, tai nėra gerai. Aišku, čia jūs jau, nu, kaip negaliu nusipirkti, nėra lėšų, tada taip. Bet jeigu yra lėšų galimybė, tai tikrai du bateliai būtinai. Dvi poras tai. Nes jie tai privalome, jie su vienu poro nelabai išėjus. Išėjus, aišku, bet kokybė visai kita. Kaip ir treniruočių kokybė, taip ir čia. Ir aišku, apranga, o jinai turi būti patogi vėlgi. Nu, turi būti patogi. Jeigu tau trins, jeigu tau nemalonu, vėl tam diskomfortas, ne? Tie sanariukai, nuo aprangos sanariai, aišku, atrūdėlį, kada šalta, tai jūs turėtumėt pasižiūrėti, užsidėti tą kvėpuojančią medžiagą, šilumą sulaikančią ir kvėpuojančią. Tai labai yra tokia dalyka, dabar visko. Taip. Tik tai ką labai paramu. Nu, galima kaip nors internetu, dar kažkaip, ką žinu. Brangu, aišku, brangu pasakas labai. Galimybių gal yra kokių, bet tai galima pasižiūrėti internetu atsisiūsti. Arba ten dar kažkaip, pas mūsų parduotuvėse kažkaip dar jie. Nu, aš tikiuosi, kad biškai nuleis tas kainas, bet dabar daugėja tų žmonių. Bet dar nori matams, matus batus turiu ir po 50 km. Tai jau reikėtų pagratis. O jūs, pavyzdžiui, važiuoti mašiną, nekeičiat patą. Tai važiuoti. Tai nučiuošiu tai griovėlis, čia lygiai tas pats. Tai jau pradėjo kelienus skaudėti. Taip, nu tai važiuosiu į garažą ir pabažysiu pasiremontuoti kelienį. Tai ką tu jau gali pasakyti? Lygiai tas pats ir su mašina, jeigu jūs jos netikrinat važiuoklės, važiuojat ir laukiat, kol jis subirės, važiuosit į garažą. Jeigu jūs padangų nekeičiat, nučiuošiu tai griovėlis. Lygiai tas pats ir su bėgimu. Nesaugot savo sanarių, nekeičiat avalynės, tam tikrų laikų jau perdėtai nekeičiat. Pradės skaudėti kažką, ateina paskui savo, kodėl man skauda. Aš iš ką savo, kada avalynė? Bet čia ir tiesiogiai, to prasme, net aš vienus kėdus buvau jau sudėjus, kad jau išnešiotus, nu, lyja, galvoju, vis tik įsipurvins jie man, aš sudėjau tos kėdus ir aš bėgu ir aš jaučiu, ir man čia kelius skauda, pėdą skauda, grįžama dėl persidės. O kodėl? Todėl, kad avalynė neišsiminda ir jūs bėgat basa pėdą, basa koja pėdą. Ten naudos nebėra, tik tai tie, kad pusių nepritrina. Ir viskas. Bėgat basi. O mes basi negalim bėgat, mes šiauriečiai, mes visada su baltas vaikščiom, netgi su tom, vadinamu, senovį, kur darydavau šitas. Tai taip pasidarydavo žmonės. O juodukai, va, tie juodieji žmonės, kurie Afrikoje gyvena, jie basi bėgioja, jiems tai nesvarbu, jie gali ir be batų, jie net su batais nemoka bėgti. O mes negalim, mes šiauriečiai esam užšalta kojom, žiemos pas mus vaisios, ne ruduo vaisius, ir mes įpratę mūsų genetiką tokia, mums reikia. Reikia saugoti sandarius, reikia saugoti pėdas, kulnus ir taip toliau. Tai gal yra kažkokie padai, kurios galima įsilėti vidu? Nu yra, bet tai čia dar brangiau bus neketai. Taip, tie vidpadžiai yra labai brangiai, nes jų čia paskaičiuoja pagal jūsų pėdą grinai, kaip jie dirba. Ir jie dar netilps tos tavo kėdus. Taip, aš turėjau ir kitus vidpadžius pasidarius, bet sakau, ne į visus kabikus telpo ir ten jau reikia batus specialius tada atpirtis, dar brangiau bus. Tai jau geriau valinės. Jo, dabar žinokit, yra tų nuolaidų, tai reikės sakti. Kartais jūs pasižiūrėkit, būna net ir tam Sportlande, aš pavyzdžiui, nusipirkau Naikus, labai fainus ir tikrai gerus batelius už 150. Tai jeigu tokią nuolaidą pamatot, dviejas poras nusipirkit, tai ateitės. Tai greitės. Taip.
Ir viskas, ir va taip reikia galvoti, aš visada taip galvoju. Sakau, jūs turite galvoti į priekį visada. Visada mąstykite, į priekį bus gerai. Jeigu jūs matot, kad jūs beigiosit, tai nusipirkit dviejus. O už vieną, už vieną porą jūs nusipirksit dvi. Visada ieškokit tokių variantų. Dabar čia buvo maksimui, tai pramonės maksimui, 50% viskam. Iš pardavimo ten Naiko. Naiko buvo. Va, nusipirko mano žintinis. Labai gerus batelius, kur ten kainuotų dvi gubai. Tai va, jis pasiėmė, nes į ateitį žiūrėjo. Reikia, va, tada pamatėt ir nevažiuojat. Pasižiūrėt, reikia seną. Būna, sako, aš pati net nustebau, kad nusipirkau tokią, tokią valinę, kurią kainą. Ar tu siūsiesi iš užsienio atsigų ir nusipirkti? Aišku, kur kainuoja 500, tai jau čia nesąmonė. Nebėra klausimų, viskas. Ačiū labai treneriai, ačiū labai sesėms. Ačiū galim paploti, jūs ateinat, norit domytis, ne? Ir norit sveikai viską visą tai daryti. Ir ateikit pas mus į treniruojant, pas mus ne tik į treniruojant, mes ir ten labai fainai bendraujam, pas mus ten linksma, visi su nuotaika, gali būti pas... Pasakyti, aš dar noriu pasakyti, va čia tam lankstinukė, žinokit, nėra parašyta tų formulių, pagal kurias reikia pasiskaičiuoti šito susitraukimo dažys procentalį. Tai aš jums jau užsirašėte, ne, pasakiau. Dabar, kai išleistas lankstinukus, kur pažiaugusia, ten jau yra įrašyta. Dėti Facebook'ą. Dėti Facebook'ą, jo, į Facebook'ą galima turėti. Taip, kaip pasimatymą. Taip, kaip pasimatymą.